C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, brangus bičiuliai, Linas Kleiza atostogauja Alpėse, tai jį keičia 15 minučių žurnalistas Marius Milašius. Sveikas grįžęs, Mariau, į mūsų laidą. Rytis Vyšniauskas, legendinis, ir Rokas Pakėnas. Aptarsime karščiausius savaitės įvykius. Rytį pats karščiausias dalykas Lietuvos moterų rinktinės nepatekimas į Europos čempionatą. Tau teko garbė komentuoti. Šiaip lengva ar sunku komentuoti moteris, kai tu dabar vien vyrus iš esmės komentuoji? Čia tu vaikštai labai, labai tokiam plonom linijom ir ant plono ledo tokius klausimus formuluodamas. Nu, kodėl? Ką reiškia sunku? Tai taisyklės tos pačios, krepšinis tas pats. Lėtesnis krepšinis. Kamuolys šešto dydžio. Tai viskas nesunku. Nu, tai Lietuvos moterų rinktinės rungtynės dėl patekimo Europos čempionatą man asmeniškai yra įdomiau ir svarbiau nei Lietkabelio grumtynės dėl 7 vietos Eurocupo reguliarkiai su tuo formatu. Tai viskas yra normalu nusiteikti nesudėtinga, kai tu žinai, kad Lietuvos rinktinė gali grįžti į Europos čempionatą po 8 metų pertraukos. Nežinau, šiaip ketvirtadienį, pavyzdžiui, Jeep Arenui labai buvo daug tokie, sakyčiau, pozityvūs įspūdžiai. Pilna arena palaikė, žaidė Lietuva su visiškai elitinė Europos komanda. 5 kartus finale žaidė Europos čempionatą iš Elisane, prancūzai. Ir visus pralaimė. Jo, ir turi dabar olimpinę bronzą, jei neklystu iš Tokijo žaidynių. Tai super komanda ir Lietuvos rinktinė padarė gerą kovą tose rungtynėse, sakykim taip. Buvo įspūdingų atkarpų, įspūdingų spurtų, įspūdinga ketvirto kėlinio pradžia ir žiūrovai labai užsivedė ir žaidėjos, bet tik tiek, kad nu, momentais ten Marin Johannes Gabi Williams gražindavo į realybę ir buvo patirtas pralaimėjimas. Tada visi lūkesčiai į tai, kas buvo vakar, rungtynės su ukrainietėmis Rygoj. Dabar, kai mes jau kalbame, mes jau žinom, kad ten tos pergalės vienu, dviem ar trim taškais vis tiek nebūtų užtekę patekimų čempionatų. Ukrainos rinktinė nepateko, nors ir laimėjo ir užėmė antrą vietą grupiai. Čia gal reikėjo abiejų pergalių? Jo, iš esmės reikėjo laimėti abiejas rungtynės ir pasimti pirmą vietą grupiai. Arba vakar laimėjo 32 taškais, bet net jeigu būtų laimėję tiek, tai tada vokietės būtų žinojusios, kad Lietuva tiek laimėjo, tada jos būtų dar daugiau triuškinusios bosnės, tai čia greičiausiai būtų reikėtų dar 40-50 taškų. Jo. Man nepatinka šita sistema, iš tikrųjų, kai tu žaidi rungtynės ir vėliau kažkas kitas sprendžia tarpusavį, ar tu pateksi ar nepateksi. Aš galvoju, kad galėtų FIBA truputėlį persvarstyti šitą sistemą. Tarkime, tos antros vietos galėtų kaip futbole sužaisti nokauto principų tarpusavį, ištraukus burtus poromis dėl kelialapio, tiesiog namai ir išvyka iš taškų skirtumo, sakykim. Tai būtų daug teisingiau ir tai paliktų geresnių šansų. Šiaip dabartinė mūsų Lietuvos rinktinė visai įdomi komanda. Anksčiau tekdavo komentuota trankose, tai būdavo nu, tokia mirtis alyvos ir koks nepasakymas yra. Tai, mėgsta šitą, jo. Vat toks maždaug būdavo įspūdis, tai dabar tu kažko tikiesi iš tos komandos, tu matai kažkokio potencialo, matai talento, vis dar trūkumas, kad nu, nėra žaidėjų, kurios patikimai valdo kamuolį, kurios patikimai įžaidžia tos derinius, kurios specialistas Grigas nubraižo ant lentos. Bet tikrai yra asmenybių, yra lyderių, yra Justijos Ytė 17 metų, kuri viršė lūkesčius, aš sakyčiau, netgi moterų krepšinėje, žaidžiant su tokiam fiziškom komandom kaip Prancūzija, Ukraina. Ir tą darė prieš dvi dienas sirgdama 3-9 temperatūros, turėjo, sakė, ne treneris po to rungtynių su Prancūzija, tai kas irgi visai fenomenalu, bet ten vis tiek ten 16 taškų mačiau, 6 reboundų, 5 asistų, taip žaidė žmonių balų. Na, aišku, labai gaila, kad nepateko, labai nesmagu vakar buvo tas kelias valandas po rungtynių su Ukraina dėl to apgailėti nuo teisėjų sprendimo. Ne faktas, kad Lietuva laimėtų tas rungtynės, bet sušvilpt žingsnius toje situacijoje, kur Kamilė Nasiskaitė padaro tvarkingą dvi žingsnį ir užsibaigė ataką. Koks kontekstas buvo, kiek buvo likus laiko ir koks buvo rezultatas? Minus 2 ir apie 17 sekundžių. Mažiau, 20 mažiau jau, kur reikėjo bauduos. Nu, būtų buvo 2 metimai likus. Ne, tai būtų 2 taškai. 2 taškai su pražanga. Būtų lygus rezultatas. Nežinau, aš nežinau dėl pražangos. Ne, pražangos kaip ir nebuvo, bet tai būtų 2 taškai, šiam 7, šiam 7 ir pas netaka ukrainiečių ataka. Bet teisėjai sušilpė žingsnius ir šiaip iš šitų dviejų rungtynių, tiek Vilniuje, tiek Rygoje, tu man sakai čia, ar sunku komentuoti, kai yra tokio tragiško lygio teisėjai.
Kaip ir Europos čempionate vyrų, tas pats. Nu, taip, taip, bet aš iš esmės panašu. Aš vakar žiūrėdamas Lietuvą Ukrainą net pagalvojau, kad pasilgstu tų Eurobasketo teisėjų, nes ten bent jau buvo, jeigu ir buvo klaida, tai bent jau būdo švilpama laiku iš karto čia. Įvyksta epizodas, 2 sekundės praeina, vos netaka prasideda, sušilpia. Ir dar sušilpia neteisingai, tai buvo labai keistų sprendimų. Atrodavo, kad yra delėjus transliacijų, gal, nes švilpukas būna 2 sekundės po įvykio. Atrodo, kad jūs komentuojat normaliu laiku, o garsas ateina iš rygos atsilikdamas. Tai kas dar iš tų 2 mačų? Šiaip iškaitas raktikulio lūžis. Jo, tai labai nemalonė situacija. Ir didžiulė netektis buvo lietuviams, viena iš vedančių žaidėjų. Jo, nes antras kelnys buvo labai geras, 30 pelnytų taškų, lietuvės perimusios iniciatyvą, kažkiek prasčiau užbaigė, bet vis tiek į pertrauką turėjo išeiti su tokia gera emocija, su persvara, bet išeina su ta tokia situacija, kur tokia, nu, atrodo, net kvailoji situacija, kur jau likus gal 2 ar 3 sekundėm 2 žaidėjas puola dėl kamuolio, ukrainietė irgi kažkiek susižeidė, bet Laurui Juškaitai ten petis buvo išnarintas ar kažkas panašaus, tai labai tokia nemaloni situacija išeiti į pertrauką, nes tu realiai tas nu, geras emocijas pamiršti ir išeini jau galvodamas apie tą traumą vienas svarbiausių žaidėjų. Tai, o šiaip kalbant apie tą komandą, tai man akivaizdžiai, vat, iš statistikos galima matyti, kad 3 žaidėjus surinko 54 taškus, tai Jocytė, Natiskaitė ir Petronytijos visos daro savo darbą gerai iš esmės, bet vat, kaip ir Rytis minėjo, tai trūksta tos žaidėjos, kuri pakontroliuotų tą žaidimo tempą, kuri pasimtų kamuolį kažkiek po sustatytų kitas žaidėjas į vietas. Vakar tas žaidėjas vaidmenį prisėmė Dalia Danskihytė, bet jinai nu tokia daugiau bėgantį, lekiantį, skuodžiantį ir gynybai kažkiek dėl paspaudžiantį, bet ne ta, kuri sukontroliuotų visą komandą. Tai tas 30 klaidų skaičius ir yra turbūt pagrindinė priežastis pralaimėjimo. 11 klaidų pirmam kelinį, į neklystų 10 klaidų trečiam kelinį, tai čia kosminiai skaičiai ir, nu, iš esmės čia ir buvo tas, kur atrodytų kartais jau gera atkarpa, reikia tiesiog eiti toliau, žaisti protingą žaidimą, bet tiesiog perdavimas kažkur bandant įmesti paust ar kažkur tą patį Petronytį, jinai surinko 20 taškų, bet kiek jinai kartų buvo užsiemus poziciją po krepšiu ir jeigu būtų gavus kamuolį iš tom pozicijom, tai nežinau, čia galėjo pagalvoti ir 30 taškų rungtynės, nes nelabai buvo. Čia ypač pirmo kėlinio problema, kur akivaizdų susitarimai, kad mes turim centruoti iš kelių pozicijų ir pastovi žaidėja pasiprašo kamuolio nugarai krepšį, kamuolys ten nukeliauja per pirmą kėlinį 11 klaidų. Ir šiaip abiejose rungtynėse ir su Prancūzija, ir su Ukraina. Lietuva buvo tokia kontrastų komanda, kur sužaidžia atkarpą kaip ant sparnų 12-0, bet tada sminga į duobę ir visą kėlinį trūksta kokybę su kamuoliu ir taip vat amerikietiškais kalneliais važiuoja per tas rungtynės, tai akivaizdžiai trūksta suolo, trūksta sudėties gylio, nu, nėra optimali ta sudėtis, ką turim su to žaidžiam principas. Kai kuriuose pozicijose tu matai, kad Lietuva stipri, kad Petronytė vis dar yra dominuojanti vidurio polėje nugarai krepšį ir važuojams prieš ją yra labai sudėtinga. Bet ten nepašokusi po reboundų taškus rinko. Bet tuo pačiu ją varžovės atakuoja kitoje aikštės pusėje, tarkim Ukraina vakar turėjo tokią vidurio polėje, kuri pick and popo neblogai žaidė, pataikė iš toli, tai tas irgi kėlė problemų Lietuvos rinktiniai. Nu, tiesiog, jeigu pridėjus vieną gerai kamuolį valdančią ir komandą sustatančią į žaidėją, aš manau, daugiau tvarkos atsirastų tame žaidime, daugiau krūvio nusimtų, tarkim, nuo tos pačios Kamilės Nasiskaitės, nes jis dabar kaip lyderė momentais atrodo, kad per daug turi padaryti. Ir tada jau trečiam, ketvirtam kėliny, jai jėgų trūksta, energija senka, sužaidus 35 minutės jau imasi kartais ir desperatiškų tokių metimų. Tai, nu, taip pat viskas atrodė. Aš šiaip pat pagirčiau, ką tu paminėjai, Dalia Donskihytė, tai jauna žaidėja, jai leido prieš Prancūziją, kai buvo sunku po trečio kėlinio ir jinai davė 5 minutės labai nuoširdžios gynybos, bet tokios labai kietos geros gynybos. Tai ir vakar tas stylas ketvirto kėlinio antroje pusėje, man atrodo, tiesiog iš rankų paėmė. Tai pas ją tikrai yra energija, noras, greitis ir kai jau turi tokią medžiagą, tu gali tobulinti jau įgūdžius, su patirtim galbūt ateina ir ta ramybė žaidime, tai tokios gal mintis. Aš šiaip gana pozityviai nusiteikęs dėl mūsų rinktinės, gaila, kad nepateko, aišku. Tu sakai, kad trūksta tokio ballhandlerio, ne, vedlio perimetrė, kad nesiskaitė nuvargsta ir nebėra kam suvaldyti komandos. Jocytė dar nepakelia tokios naštos. Jocytė yra 17 metų, nu, reikia tą suprasti. Jis sužaidžia labai gerų atkarpų, bet aš net nesusitikinęs, ir jis tokia yra grina įžaidėja. Trečias gal numeris, ne? Jis turi labai gražų metimą, labai tvarkingą metimą. Man ypač įspūdingas buvo epizodas Jeep Arenoj, kai jai padavė nepatogų perdavimą ir jai reikėjo prieš metimą pasikelt kamuolį nuo grindų ir išleist tritaškį. Tai čia realiai išmuša visiškai tave iš metimo ritmo.
tas pasikėlimas kamuolio nuo grindų, bet jinai išsimeta. Panašiai Brazdeikis padarė. Švariai, jo, labai panašus buvo Brazdeikio, abu beje ir kairė rankiai. Ir tada ta aukšta tokia vaivorykštinė trajektorija, kamuolys kiaurai eina į krepšį, jinai turi nuostabų, tikrai metimo, nuostabų žaidimo pojūtį. Bet vis dar yra tie dalykai, kad jeigu varžovės išsiskautinusios, jie uždarinėja kairę pusę, jinai eina į dešinę ir dažnu atveju suklysta prieš stepautą perdavimas, prastas kamuolys, nors užsibaigimą jinai turi iš baudos aikštelės nuostabų, jeigu vienas prieš vieną ir dviesiai paliekinai drasko. Ar su dešinę vakar vieną užsibaigė? Jo, tai pasistumė, užsiblokuoja, jei tik 17 ir tu supranti, kad čia yra ateitis, bet dabar tikėtis, kad jinai visiškai ten valdys komandą, manau, kad yra dar truputį per anksti ir jis sužaidė savo minutės, aš manau, kokybiškai, kiek galėjo. Ir šiaip, aš nelabai turiu priekaištų dėl žaidimo per šitą langą. Tiesiog buvo prieš tai langas, prieš 2 metus, kai Prancūzijoje atsikrovė minus 33 ar kažkas tokio. Ir jau tada susikomplikavo labai visi reikalai. Dabar prieš tą langą aš mačiau pajėgia komanda, kuri galėtų žaisti tam 16 komandų čempionatė ir pakovot. Tai dabar po metų jis bus 24 komandų turnyras, tai jau šansai. Lietuvą jau turėtume matyti Europos čempionate po šito pokyčio. Ir šiaip. Nebent vėl turbūt daug kaliams burtai, tai nebent vėl burtai sukris kažkaip panašiai. Mes dabar būnam blogam krepšelį. Kuo kiekvienas toks nepatekimas į kiekvieną Europos čempionatą vis smugdo Lietuvos rinktinės reitingą ir vis smugdo tą krepšelį. Dabar irgi jau buvo trečias krepšelis ir gavom iš pirmo krepšelio Prancūziją, iš antro Ukrainą. Tai jeigu bus kažkokia, bet turbūt, kad jo, 24 komandų turnyra, tai turėtų patekti. Ir prieš pusantrų metų, kai perėmė federacijos vairą, Vytas Jedilas sakė, kad vienas svarbiausių tų jo programos dalykų yra atgaivinti moterų krepšinį. Tai kaip smerti. Nebus, jeigu žmogus Europos šimtas. Bet praėjom daugiau negu metų ir mes sakom, kad situacija visai perspektyvi ir turėtų būti gerai. Bet žinai, ar čia atgaivino kažką federacija, ar kas, žaidėjos iš esmės yra tos pačios? Jo. Kai kurios paaugo, kai kurios galbūt jau link karjeros pabaigų artėja, bet trenerių štabas pasikeitė, bet aš nežinau, ar čia esmė yra klubinis krepšinis. Gerai, mes dabar turim kibirkštį, kuri žaidžia Europos taurėje. Jo, va, tar norėjau sakyti, kad po kurio laiko turim komandą, kuri žaidžia Europos turnyre, tai čia yra gerai. Taip, faktas, nes mūsų Lietuvos moterų krepšinio lyga neturi resursų būti kažkokia labai stipria konkurencinga lyga ten su 4 pajėgiom komandom. Labai sunku to tikėtis, čia jau jeigu to nori, tai reikėtų, kad, nežinau, Paulius Motiejūnas kažkurią dieną sugalvotų, kad jam reikia stiprios moterų krepšinio sekcijos ir Kauno Žalgiris pradėtų investuoti į moterų krepšinį, darytis komandą ir eiti tokiu keliu, ką tarkim, elitiniai futbolo klubai pradėjo daryti per paskutinį dešimtmetį, kad suvokdami, kad be didelių labai pinigų ir investicijų jie gali dar savo klubo populiarinimą kelti į aukštesnį lygį dar ir per moterų futbolą. Tai, žinai, kai tu matai, kad Kauno Žalgiris ir A lygoje futbolo komanda turi, ten regbi eina, gal kažkada, nes Neptūnas tas pas turi moterų komandą. Tai čia tiesiog, aš manau, kad nebus taip, kad iš niekur atsiras gerų žaidėjų ir iš niekur atsiras gera rinktinė, kai tu neturi stiprių klubinių pamatų. Bet jeigu, aš nesusipažinęs situaciją, bet jeigu, tarkim, jaunimo lygmenį mergaičių treneriai yra dabar aukštesnės kvalifikacijos, geresnės programos, tai galbūt ateityje tai pasijaus kažkaip. Turim tą Europos čempionų kartą. Turim Justė Jocytę, kuri, manau, kad įkvėpia vis dėlto ir tėvelius, ir mergaitės galbūt imti tą oranžinį kamuolį rankas. 27-ais. Mane savų laikų įkvėpė kiti idealai ir aš žaisdavau ir bandydavau ir kažką norėdavau, bet tuo metu, kai aš žaisdavau ir buvau paauglys ar vaikas, tai moterų krepšinė vėliava nešė įspūdingas Telekomas, kuris žaisdavo Eurolygos finalo ketvirtį. Ir to palaikymo buvo pakankamai ir, manau, ir dėmesio. Trečią vietą pamėtų, atrodo. Ai, du kartus jo. Ir pilna salytė rinkdavosi pasižiūrėti praktiškai. Tikrai daug žmonių ateidavo, buvo gera komanda. Rinktinė buvo. Didesnė už Jeep Arena buvo. Solidi buvo rinktinė tuo metu. Tai vat. Ir moterų NBA žaidėjai. Aš Rimą Valentį nevadindavau lietuviškuoju Vasilijus Panuliu. Dėl metimo panašumo. Gerus durdomit, trajekėlis. Gerai, gal pakaks apie moterų krepšinį, ir dar turi kažką paminėsiu, papildyti. Kad 27-ais yra tas planas, kuris greičiausiai išsipildys Lietuvoje rengti Europos čempionatą, tai reikia į kitą patekt pačioms, o 27-ais jau kaip šeimininkių teisėm gaus ir tuo metu jau Jocytei bus 22 metai, berods kažkas to. 22. Tai jau čia pats gazas turbūt visai. Taip. Šiaip sirgaliavau ir kitą savaitę nevažiavau į Žalgirio areną, į Nemuno salą ir praleidau vieną įdomesnių šio sezono mačų ir pačios rungtynės buvo atkaklios ir tikrai smagios stebėti per televizijos ekraną ir labai svarbios,
pagal svarbą. Kitas dalykas, kad 2000 estų susirinko ir pirmas toks šį sezoną mačas, kur Žalgiris jautėsi namuose, bet jautė ir palaikymą varžovų komandą. Po Kocaro taškų. Rajas 8 minutės žaidė, akivaizdžiai Penaroje pataikavo ir galiams iš Estijos. Nes ir Kosaras paskutinės akimirką žaidė šis 24 minutės ir čia ryte turi savo tą nuomonę, reikėjo jį laikyti, ne, taip pačioj pabaigoj, kai Žalgiris sportavo. Šiaip kokie įspūdžiai? Pirmiausiai iš arenos smagu buvo? Ar... Šiaip tikrai tokia smagės šventinė atmosfera man kažkiek net priminė, gal kai būna taurių turnyrų, dabar gal matysim ir Šiauliuos kažką panašaus, kai yra ne vienos komandos fanai arenoje, o kelių komandų, gal nebūtinai kadės, tai yra Baskonijos fanai, bet tiesiog jaučiasi tas nu, skirtingų dalykų palaikymas. Tai jie, šiaip reikia pastebėti, kad prie manęs irgi nes netoli atsisėdo tokia kompanija, kur bent jau pusė iš jų buvo gerokai įkaušę ir ten iš esmės jau likus pusvalandžiui turbūt nelabai gal suprato, kur jie yra ir panašiai dar toliau gerdami alkoholinius gėrimus. Bet šiaip ta atmosfera tokia, kur jie kaip ir palaiko savus, bet to pačiu jie nejučiom pradeda ir visą Baskoniją palaikyti, bet tada įmeta Žalgiris palaiko ir Žalgirį, tai toksai gaunasi, kur jie iš esmės palaiko visus, Žalgirio fanai atsisuka į estus ir nesupranta, ką jis čia daro, nes didžioji dalis estų buvo, na, aišku, buvo tokių, kurie apsirengė ten su Baskonės, Kocaro maikėm, buvo su Rajas, tas buvo ir su Kero Krisos mačiau maikėm, buvo ir su estų rinktinės maikėm, bet buvo. Ir su Venės buvo, bet buvo daug tokių, kurie tiesiog, nežinau, tarkim, nusipirkė kokį Žalgirio šalikėlį, atsisėdė tiesiog su paprastais rūbais, kurie iš pažiūros nepasakytum, kad jie estai, bet jie ploja po Baskonijos žaidėjų taiklių metimų. Tai buvo tokių daug ir šūksnių girdėjau, ir tokių piktų žvilgsnių Žalgirio fanų, kad maždaug ką jūs čia darot, kodėl jūs palaikot kitą komandą. Tai tokių keistų situacijų, bet šiaip tokia atmosfera tai visai smagi, nes buvo epizodų, kai pavyzdžiui visa Žalgirio arena švilpė dėl teisėjų sprendimo, nes buvo užfiksuota pražanga prieš Kocarą, o estai ploja, nes Kocaras eina baudų mesti ir jie jau ten siaučia. Tai tokia šventinė atmosfera ir man tai visai patiko. Ir tikrai sakau, nežinau dėl tų 2000, bet rungtynių metu dar, kai nebuvo aiškus tas skaičius, tai jau tikrai atrodė, kad bent koks 1000, nes tarsime vien po tų pirmų metimų, nes Kocaras man pelnė gal 4 taškus ten per pirmos porą minučių, tai jautėsi, kad tarsime, kad čia nėra, nežinau, nėra viena grupelė atvažiavus, kaip ten būna, kad Latvija atvažiavė ar dar kažkas. O fanai skandavo, gal Rajas pavardė? Ne, skanduočiau, tai nes jie labai, esmė tame, kad nebuvo vienoje vietoje, bent jau taip nesimatė, kad būtų susėdę labai daug estų, jie kažkaip labai išsimėtė po visą areną ir trečiam aukšte mačiau už Baskonio suolo ir prie šitos Green White Boys tribūnos, iš esmės jie po visą tribūną išsimėtė ir nebuvo tokia organizuota palaikymo, bet ten, tarkim, baudas metant, jie ten daro tą plojimą greitėjant. Ir panašiai. Tai mačas buvo labai svarbus. Pralaimėjimo atveju aš jau tikriausiai būčiau praradęs viltį dėl atkrintamųjų, nors ir dabar yra čia toksai, kad stebuklą reikia, bet viltis rusena, ir ko mes daugiau galime Žalgirio reikalauti tokiai sezono stadijai. Šiaip ką pamatėm, starto penketė du pakeitimus, išvelgiant įprastą penketuką, tai Lekavičius pirmą kartą šį sezoną starto penketą ir manau, kad čia geras sėjimas. Kaip ir Martynas Gecevičius Eurolygos dienoje sakė, kad būtina šito sprendimo imtis, nes su Domu Dimša pastarėjai keli mačai pradžios buvo labai slogios, arena nepasijungė, Žalgiris krenta į duobę ir nebuvo gerai. O Lekavičius galėjo būti tas krepšininkas, kuris užkurs, nors Lekis išsimūšęs psichologiškai atrodo iš ritmo. Klausyk, porą metimų buvo tokių, kai sakau, ten Ben Simmons metė. Buvo slanka lietė. Ben Simmons metimos kairė rankas. Ir prapačiai vaina Baskonį provokuoja. Nuo lentos toks į lanką. Atsimušantis kamuolys, tai tas pasitikėjimas savim kažkur tai truputėlį pradingęs, nors buvo ir vienas kitas geresnis gal toks epizodas. Ketvirtam keliui trajakas ir tas dvitaškis buvo svarbus. Jo, tą vieną jau praėjimą į kairę padarė tokį, kur tu tikiesi iš Lekavičius kiekvienose rungtynėse, o Butkevičius startė, tai sakyčiau, kad nieko netikėtų, nes jeigu prisimint rungtynės buesui, tai lygiai taip pat. Tai čia vienintelė komanda, prieš kurią jis eina į startą penkį. Jo, kad Markusą Howardą gaudyt be kamuolio. Ir tai jisai neblogai daro. Ir Howardas iš esmės nebuvo Žalgiriui didelis galvos skausmas šitose rungtynėse. Nors Butkevičius gavo nepelnytų pražangų. Dažnai jis gauna nepelnytų neturi pražangų dėl savo pagarbos. Pastatų. Ta prasme, jis susirinko 4, iš kurių 2 buvo visiškai orinės. Nu, viena, tai mano manimų, pražanga polime buvo. Nu, ten dar gali Thompsono, kažkas žvelgti. Ir paskui jau sušilpė prieš Howardą, kur tikrai nelietė Howardą Arnas Butkevičius. Ir tai labai aiškiai matėsi televizijos kamerose. Tai atėjo laikas pakalbėti apie trūkumą pagarbos Arnui Butkevičiai. Nežinau, ar konkrečiai teisėjai yra susidėlioję, kuriuos žaidėjus gerbė, kuriuos ne. Aš šiaip gal, sakyčiau, neturiu čia didelių pretenzijų dėl teisėjimo tose rungtynėse, kaip ir kiekvieną kartą kažkur kažkokių klaidelių buvo, bet buvo Žalgirio naudai klaida, neįskaityti 2 taškai Baskonijos, kur blokas akivaizdžiai numuštas nuo lentos atsimušęs kamuolys, tai nėra čia ką kalbės, svarbiausia pergalė.
Aišku, tarpusavio pranašumo tikėtis buvo labai sunku, nes Žalgiris Vitorijai pralaimėjo didelių skirtumų. Bet gavosi vienos, bent jau man, linksmesnių žiūrėjimo prasme Žalgirio rungtynių. Tam turbūt kartais reikia ir kad varžovas būtų atitinkamas, nes aš atsimenu su Valencija Žalgirio rungtynės išvykai buvo tokios smagesnės žiūrėjimo prasme, dabar su Baskonija irgi išėjo tikrai neblogos, kokybiškos rungtynės, kur abi komandos labai mažai klaidų padarė, berods 7-8 pagal turnoverius, kažkas tokio. 6-7 gal kažkas tokio. Žalgiris. Nu, nežinau, pavyzdžiui, mačas su Bayernu, kur Evansą visiškas įrašau, man malonu žiūrėti tokias rungtynės. Nu, Evansą buvo malonu žiūrėti. Bayernas atrėjo kelių žaidėjų, visiškai išsiderinęs, bet aš turėjau gerą laiką 2 valandas. Aš sutinku, kad Evansą buvo ten malonu žiūrėti, bet overall tai ten buvo labai prastas krepšinis tose rungtynės su Bayernu. Čia man patiko viskas iš esmės. Pirma pusė, gal sakyčiau, labiau buvo Baskonijos. Žalgiris kažkur leido jiem tą savo tranzicijos krepšinį žaist, kažkur nesukontroliavo. Antri šansai netikėtai tapo Baskų ginklų, ne Žalgirio. Čia gal geras buvo Penarojos įjimas Kostelo išleisti startų 5-4 poziciją. Galbūt, bet man paskui atrodė, kad jis tą patį Kostelo perlaikė ant solo antroj pusėj, neleido jo į 5 poziciją, nusprendė su Kocaru žaist pabaigą. Man atrodo, Kocaras yra tas centras, kuris šiuolaikiniam krepšinėje pabaiga žaist nėra pats tinkamiausias. Reikia mobilesnio žaidėjo, jo labiau, kad Kostelo turi gerą metimą iš toli. Baskonija prametė nemažai tritaškių ir daug prametė iš gerų padėčių, reikia pasakyti. Toks Marinkovičius, tarkim, nu, laisvas po top metimų nesusimetė. 1-6 berods. Ir tas vienas tai jau buvo toks, kur sunkesnis, kur reikėjo kojas pasidėti šoną, sumušti grindis. Tai iš Žalgirio pusės aišku, vėl yra Ulanovo 4 kėlinio fenomenas, vėl turim fade away metimą NBA lygio. Ir visus tos dalykus, jo kūryba išpausto, jis, sakyčiau, kokius 6 ar 8 taškus Šmitui sukūrė konkrečiai, nes Šmitas turėjo įspūdingas rungtynės. Jis antrą mačą išėlės po 5 galasistus, Lanovas, nu, jis geriausiai žaidimo kūrė, tai Žalgirio žaidėjas. Tu neturi žaidėjo, tai tu ieškai kūrėjų iš visur, kur tik įmanoma, ir dabar tu turi iš esmės kūrėjų išpausto, kur jam, jeigu tik atsiranda galimybė, kad prie jo lieka žemesnis, labiau pažeidžiamas varžovas, jie eina prieš jį centruot, žinai. Ką dar paminėčiau iš tų rungtynių, tai galbūt Kevariusą Heizą. Aš tau ir norėjau pasakyti, tu sakai, su tokiu centru kaip Kocaras nereikia baigti rungtynių, ko gero su tokiu kaip Heizas reikia baigti. Reikia, ir čia buvo akivaizdus pavyzdys, ką jisai padarė. Tai pirmiausia blokas Sedekersiui, kuris, manau, kad numušė labai psichologiškai Baskonį ir pakilėjo Žalgirį, nes visi užsikūrė. Tada pamatė metimą iš tutinio nuotolio. Čia galbūt pirmiau metimas buvo paskui blokas. Jo. Ir tada pora gerų gynybų, jo grinai prieš Dariusą Tomsoną išsikeitus ir po to prieš Howardą. Howardą galia, jisai viską darė. O dėl metimo, tai čia irgi toks nuvertintas gal metimas yra, nes tuo metu vis tiek rungtynės taškas į tašką. Heizas per rungtynės beveik kamuolio nečiupinėjęs buvo, nekarto netakavęs krepšio, ir jis gauna metimą iš vidutinės distancijos, kas šiaip nėra jo arkliukas, bet labai labai ramiai užtikrintai pataiko, ir tuo metu Žalgiriui tai buvo svarbus taškai, tai Heizas pradžioj nusiėmė su pražangom, tada gal ir Birutis tikrai gerai sužaidė, jo paskui dar kartą nusiėmė Heizas su pražangom. Birutis gerai žaidė. Labai gerai, tokia pat buvo pirmo gale. Bet pavyzdžiui, Polonara man vis labiau kelia klausimų. Aš galvoju, kad Polonarai šiek tiek yra situacijos įkaitas, aš įsivaizduoju, kad Kazys atlikęs tos pirkinius, įsivaizdavo, kad Žalgiris daug greitesnį žaidimą žais šitais dviem naujokais ir viskas prasideda nuo Taylorą, kuris pagrindinės stiprybės yra atvira aikštelė ir Polonaros. O kai dabar turim Luką su Tomu ir žaidžiam daug pozicinį žaidimą, nu, Polonaro nėra šitas. Nu, gerai, tai čia vienas dalykas, aš priėmu tokį argumentą, bet tarkim, nu, Kylė Polonara kaip ir turi reputaciją mobilaus aukšto ūgio. Jisai išsikeičia perimetrį prieš Vaniją Marinkovičių ir serbų į dešinę pusę duoda lengvą prasiveržimą. Nu, tokių dalykų neturėtų būti. Manęs nestebino jo komandinė gynyba, kad jis trukinėjo ją, bet kad jis visiškai neatstovėjo vienas prieš vieną, besikinčią gynybą, tas nustebino. Buvo tai gynyba gal ir yra pagrindinė problema kol kas, nes nu, polimetai tu gal ir negali tikėtis žaidėjo, kuris iš esmės nėra tas kūrėjas, nėra, kuris pats galėtų imtis ant savęs, tačiau daugiau iš esmės yra vis tiek visos komandos darbas sukurti jam progų, bet gynyba labiausiai, nes ne tik šios rungtynės buvo ir prieš Efesą, pamenu, kur tikrai kelios situacijos, kuris tiesiog praleidžia žaidėjus į stipresias rankas, prasižengia metimo metu ir panašiai. Tai, ir Žiūrėjus Anadol Efes labai džiaugiasi turėdami Polonarą prieš į save ir bandė to pat vienose situacijose. Tai čia tas ir stebino, kai žaidėjas toks atrodo patyręs Eurolygos žaidėjas, bet turbūt išleidus į aikštę dabar toks atrodo, kad didžiausias taikinys varžovų komandų tampa. Kitas dalykas, reikia pasidžiaugti Žygną Brazdeikį, vis tiek šį sezoną ne kartą kritikavęs jį, tai kai yra gerai, reikia pasakyti, kad yra gerai, kai jisai pataiko tritaškis, tampa kitokių žaidėjų, nes varžovams jį jau reikia gerbt, prieš jį reikia kitaip gintis, jisai iš paskutinių 3 rungtynių turi turbūt
apie 80% tiesių taiklumą. 10 iš 15 per pasines 5, man atrodo. 10 iš 15, nu, tai labai, labai solidų skaičiai ir susimeta laisvas, susimeta ir sunkesnių metimų. Ir nu, dabar jis yra, kai nu, didžiausias talentas Žalgirio komandoje apie polimą kalbant, kai neturime Evanso, tai nu, mažiausiai 15 taškų iš esmės reikia iš jo, norint laimėti rungtynės, ir jis dabar duoda 15 šitose rungtynėse eidamas nuo solelio, gal gaudamas truputį mažiau minučių, tai tikrai reikia pagirti už tokį žaidimą ir atrodo, kad jam truputį gal sulėtėjo tas Eurolygos krepšinis, jis geriau perskaito situacijas, mažiau daro nesamoningų kažkokių lipimų, nusimetimų, dabar kai jis nusimetinėja kamuolį, tai dažniausiai būna kokybiškas pasas. Tai gražas jis, tai iškišo Šmitui. Ar Ulanovui, tai tikrai reikia pagirti šitą atkarpą po Evanso traumos, kaip jisai žaidžia. Ir jeigu jis taip mes tritaškius, tai tikrai jo vertė Eurolygoje tiesiog kaip krepšinko pakelė, nes nu, bet kuris Eurolygos klubas atsidarytų, pamatytų, kad sužaidė Eurolygoje reguliarkėje 10 taškų vidurkis 20% tritaškiai. Ir labai daug raudonų vėliavyčių ant to žaidėjo pasidėtų. Dabar jau 30. Dabar jau 30 ir jeigu toliau stabiliai mes, tai tikrai 30, smagu. Iki 35 pakeltų, tai jau galėtum sakyti, kad normalus metikas palyginus 35. Turbūt, 35 ta riba jau yra. Žinant tai, kad jis gali ir veržtis ir tu negali iš jo atsitraukęs gintis, tai jo, faktas, tai padaro pavojingesnių žymiai žaidėjų. Šiaip ką aš pastebėjau, arenui būdamas ir užkulisiuose po rungtynių, tai jisai paskutinių 4 minučių rungtynėse nežaidė. Kazys Maksvytis po rungtynių paklausė, kodėl tai buvo, tai sakė, kad buvo planas daryta gynybos polimo keitimus ir bet galiausiai taip susiklostė, kad tiesiog po Žalgirio taškų negalėjo pakeisti ir nebeišleido jo ir iš esmės pasines 4 minutės buvo be jo, bet kur atrodo turėtum tikėtis, kad jisai gal bus, nežinau, kažkiek nusivylęs dėl to, kad nežada pabaigos, kad nesprendė rungtynių, bet jisai rungtynių turbūt buvo laimingiausias žmogus po rungtynių Trošmitas ir Ulanovas davė tos Eurolygos interviu ir Kazys Maksvytis, tai jisai užkuliusiuose ten apsikabinėjo su Maksvyčiu, rėkė į kamerą Žalgirio video žmonių, tada su tuo autobuso vairuotoju apsikeitė keliom frazėm, kur ten sakė, kad prognozavo, kad jisai gerai sumes tritaškius, tai toksai atrodė laimingiausias žmogus, paskui Rubin irgi ten bairius kaldė, kad sakė, ką aš jums sakiau, tai toksai atrodo, kur nu, gerą vaibą duodantį žmogus, kur nebėra tas, kur jeigu jam neina, tai tada ir nuotaikas nėra. Jis atrodo, kad daug labiau mėgaujasi visą situaciją dabar savo ir komandos situaciją, negu buvo prieš kelias savaitės. Nu, mėgaujasi, kai ir Rose Namajūnas atėjo palaikyti, aš kaip suprantu, jis nemažas gerbėjas yra UFC tai, kovų. Tai jo dėdė MMA kovotojas, aš nežinau, kokia tai lygio, ir jo tėtis irgi praktikavo MMA, ir pats Ignas yra praktikavęs MMA, tai sakė, jis jam padėjo krepšinį. Prašau, tai sako, įkvėpė ir komandą, ir jį patį gal atmeniškai. Sakė, per ilgą pertrauką buvo prie jas pasilabinti ir įkvėpė kažkokį žodį papildomai. Rose Namajūnas, Vidas Bareikis, Kone Krypto, Kom Arena, Jay-Z, Nicholsonas, Snoop Doggas. Pas mus neblogiau. Jo, supranti. Rūlė Šmitas, rankovės, pasiraitojo. Nepakalbėjome šiuos apie Rolandą. Tas paskutinis kablys, kai yra ranka, tai nu, tikrai įspūdinga. Ir šiaip 7-7 Eurolygoje yra ką veiktų. Karjeros pakartotas taškų rekordus. Jo. Aš galvoju, kai tokia Baskonė žiūri į Rolandą Šmitą, taip žaidžianti prieš juos ir žino, kad jis turi Ispanijoje homegrown žaidėjo tą kortą, tai gal truputėlį kremtasi, kad Lietuvoje jisai žaidžia, o ne pas mus, pavyzdžiui. Man atrodo, kad Paskonija, kai mėgsta tos Baltijos šalių krepšininkus, tai aš manau, Rolandas Šmitas jiem būtų puiku žaidėjas į ketvirtą poziciją. Jie turi fetišą kažkokiu krepšininkam iš Baltijos. Tai žinai, Baskonijos šiaip įdomus klubas. Dar interviu dar Marius atsimenu su to. Aš dariau apie šitą, ne tiek interviu, bet šiaip tekstą rašiau domėjos, kodėl jie apskritai šitą kryptį nuėję pasirinkę, tai aš dabar neprisimenu žmogaus pavardės, bet ten yra legendinis jų skautas, gal 30 metų dirbantis klube, tai jisai tiesiog yra toksai žmogus, kur atrandantis kažkokią rinką ir tiesiog jie užsistovintis ir ieškantis iš ten žaidėjų, tai buvo su argentiniečiais, kai aš tada rašiau tą tekstą, jie ieškojau, kiek turi argentiniečiai per pastosius 20 metų, tai ten buvo, man atrodo, 20 kažkeli žaidėjai, neįtikėtini skaičiai, o kažkurio metu jis tiesiog pradėjo ieškoti žaidėjų Latvijoje, Estijoje, Lietuvoje, aišku, suprantama to pačiu, tai irgi per pastosius 10 metų, man atrodo, ten 15 žaidėjų yra iš šitų Baltijos valstybių, tai tiesiog žmogus, kuris atranda rinką ir nori iš tos rinkos ieškoti žaidėjų, nes tiesiog atrodo, kad jiems matai reikia, kad nes jie neturi tų ispanų žaidėjų, taip, reikia, jie neturi tos akademijos, iš esmės savo, nu, neturi ispanų žaidėjų, tai jiems reikia iš kitų šalių ieškoti, tai tiesiog atsiveži 15 metais, turi tokį, pas tave
užauga ir jau gauna tą statusą homegrown žaidėjo, kaip Zerekerskis jį turi, Rajas te turi. Ir didžioji dalis žaidėjų, aišku, vat Kocaras yra Gedraitis, kurie vėliau atvažiavo, bet didžioji dalis žaidėjų, kurie pas jo žaidžia, yra dar Kuručas, reikia nepamiršti, kuris nežaidė, man atrodo, dabar Kaune. Nežaidė, nebuvo jo. Tai va, tai. Ir šiaip, žinai, žmonės kartais ir Lietuvoj matau tų komentarų apie Baskoniją, kad, nu, tai kas čia per klubas, nei vieno ispano, taip toliau. Tai reikia turbūt suprasti tos kultūrinius dalykus, kad tai yra baskai, jiems tas ispaniškumas absoliučiai negroja, jie turi savo vėliavą, savo klubą, savo principus ir nu, jiems niekada nebus prioritetas susirinkti kuo daugiau Ispanijos žaidėjų. Kaip tarkim, nu, Barsa turi tikslą turėti katalonų kuo daugiau, dėl to už Piero Oriolą susimoka milijono eurų išpirka. Bet paleido Piero Oriolą dabar. Bet nusipirko Oriolą Paulį. Nu, kuris irgi yra katalonas ir ten užima 12 žaidėjo vietą. Šiaip čia toks įdomus skirtumas, kad, pavyzdžiui, Bilbao Athletic, kitas turbūt žymiausias futbolo klubas iš Baskų krašto, tai jie priešingai, jie kaip tik turi tik tai Baskų žaidėjus, remiasi tik tai jais ir su jais gerus rezultatus rodo. Tai čia aš manau, kad Baskoni irgi mielai turėtų daug Baskų, bet tiesiog jų nėra. Bet kai pažiūri futbolą, tai irgi atrodytų... kiek tu gali pasiekti vien tik su Baskų žaidėjais, o jie ir taurę laimi, ir čempionate. Nu, čia gal toks išnašas, kad tai nėra, kad ten vien Baskai žaidžia. Tarkim, Antuanas Griezmanas pas jūs galėtų žaisti pagal jų kriterijus. Turi būti futbolininkas, kuris nuo tam tikro amžiaus, tarkim, treniravosi Baskų klube. Tai Griezmanas, kadangi į Sociedad atvažiavo 15 metų, tai jis jau tiktų pas jo žaisti. Bet okay, nes, didžioji dalis tai dar, jų yra tikrai grini baskai. Prancūzai, kodėl prancūzai tinka, nes dar yra Baskų kraštas yra ne tik Ispanijos šiaurinė dalis, bet ir, taip, ir šita. Irgi tiesa, ir, dėl to, pavyzdžiui, Amerikas Laportas, ane? Jisai yra baskas ir dėl to galėjo iš Prancūzijos rinktinės pereiti į Ispaniją. Jo seneliai baskai, jo. Tai aš sakau, Baskonija gal irgi mielai turėtų daug Baskų krepšininkų, bet tikriausiai, kad krepšinėje labiau... yra katalonų, Madride gimusių, ten iš Gran Canarios, kaip Čečio Rodrygėsas, ir gal tiesiog nėra tiek, nu, tam krašte krepšininkų, aš nežinau, bet Baskonija yra klubas, kuris, kas Ispanija yra neįtikėtina, tai turi futbolo klubą. Mm. Ne futbolo klubas turi krepšinio, o Baskonija turi futbolo klubą Vitorijos Deportivo Alaves, kuris dabar į antrą lygą iškritęs. Tai tikrai gan svarbus ten krepšinis. Nes šalia visa infrastruktūra, kiek teko būtent treniruojasi šalia ir futbolininkai ir krepšinį. Alfredo Salazaras, jis yra tavo tekste, pasižiūrėjau dabar, jau labai senas skautas. Okay, tai šiek kaip Žalgiris taip puikiai žaidžia, aš pagalvojau, kas iš dabartinės sudėties, nenorėčiau gal matyti kitam sezonui, ar kas nepretenduoja naują kontraktą, tai pagalvojau, kad Kavanau ir Palanara perdengia tą vieną poziciją, bet kol kas nei tas žaidėjas nežaidė taip, kad mes norėtume įmatyti kol kas kitą sezono komandai. Galbūt Palanara dar įsibėgės. Manau, kad Lukošiūnas jau žaidžia paskutinį irgi sezoną, ketvirtą net. Jeigu keturis sezonus laukiam to lūžio ir jo nėra, tai manau, kad čia tas klausimas dar daryti. Laukiam. Ir įdomiausias gal klausimas dėl Biručio, nes mes buvom tokie skeptiški sezono pabaigoj ir turi, kaip manytum, ar norėtum Lauriną matyti ir kitam sezone. Jis turi kontraktą tikriausiai, bet tokiu atveju bus. Aš jį matysiu, noriu ar nenoriu, tai aš jį matysiu kitą sezoną. Biručis yra lietuvis, tai jis bus komandoj, bet ne, aš jeigu komplektuočiau Žalgirį, tai komplektuočiau kitaip, bet jis bus komandai. Smagu tai, kad jis atskirose rungtynėse sugeba būti naudingas prieš kai kurias komandas. Ir geras dalykas dar yra tas, kad nu, ta jo stepauto gynyba nėra tokia bloga. Jis yra geresnė aukščiau vidurkio, sakyčiau. Nu tai va, tai leidžia tau kažkiek, nežinai, prieš sezoną mes baiminomės, kad 2-2 ateis varžovai iš atakos Birutį ir gal pirmose rungtynėse tas matėsi, bet tas stepautas yra realiai sprendimas ir tai pasteisina. Tai, nu, jeigu jau taip vis tiek, jisai bus antras centras ar kartais trečias centras, nu, liks komandai. Nėra, kad jis ten turi kažkokį labai didelį kontraktą, kuris ten klubui būtų našta ir dabar apsitrina, gal antri metai dar geresni būtų, nežinau, tai... Dabar apie 4,5 taško, apie 3 reboundų, 6 nulio balus per 12 kažkur minučių. Šiaip jeigu varžovai turi aukštus, lėtus centrus, tarkim kaip Kocaras ar Enokas, tai ar Matijas Lesoras pasitarėjo du mašą ir Birutis tiko ir puikiai funkcionavo prieš tokias komandas. Aišku, geriausias uždėjo prieš tokia komanda, kurio buvo aukštaugiai žemi buvo, ne? Mokliai ir kas dar antras? Antetokumpo, bet tuo metu ta komanda buvo nepasiruošu žaisti krepšinį, tai nežinau kodėl, čia jų problemos, bet tai buvo tą vakarą. Okay. Ir žiūrėdamas tą eilinį Ulanovo performance, kad tam kelinį pagalvojau, ar Edgaras yra geriausias šio sezono lietuvius Eurolygoje? Pagal naudingumą tikrai taip, jis dabar pagal taškus irgi, nors Barzdeikis vejasi, bet pagal taškus kol kas irgi. Ir Rokas Gedraitis yra šiaip irgi arti.
Rokas Giedraitis beje vėl parodė savo Deniso Rodmano gislelę, pasiėmė 3, man atrodo, kamuolius puolime Kaune ir netgi 4, tai jis išlieka lyderių, ryškių lyderių Baskonijai pagal reboundus ir man atrodo top 10 viso Eurolygoje, gal net yra kur žmogus, kurį mes suvokiam kaip snaiperį, dominuoja pagal reboundus. Jo, turbūt Edgaras Ulanovas šiuo metu yra geriausias, ar bent jau geriausiai žaidžiantis lietuvis Eurolygoje. Bet tai tuo pačiu parodo, kiek Lietuva nebeturi žvaigždžių Eurolygoje. Nu, Natas Motiejūnas žaidžia po 17 minučių, jisai, jeigu paimtum vidurkį per ten 30 minučių, jis būtų daugiau, efektyvesnis būtų žulano. Tai mes esam nuėję nuo to, kad žaisdavo Eurolygoje Šiškauskas, Macijauskas, Jasikevičius. Iki to, kad Dulanovas yra geriausias lietuvis Eurolygoje. Tai vien tas faktas, kad geriausiu mes laikom žaidėją, kuris žaidžia Žalgirį. Dažniausiai būda vis tiek tie, kurie tos žvaigždės, kurios žaidžia ryškiausiose klubuose, dabar geriausias lietuvis Eurolygoje yra Žalgirio žaidėjas. Jo, tu teoriškai gal tikėtumės, kad Grigonis bus tas geriausias, bet jis išgyvena gana sunkų sezoną. Ir... Arba Rokas Giedraitis galėtų būti tuo, nes jis jau 3 išlės labai gerus sezonus žaidė. Tai Rokas Giedraitis yra labai, kaip sakyt, solidus žaidėjas savo vietoje, bet nu, tarkim, dabar į Žalgirį vietoj Ulanovo Roko Giedraičio niekas turbūt neimtų. Nes nu, Giedraitis tau nepadarytų tokių pabaigų ir tų paustinimų ir visa kita. Jis yra žaidėjas su geru judėjimu be kamulio, prie gero žaidėjo, prie komandos, kuri žaidžia greitą krepšinį, jis gerai įsipaišo, bet iš esmės tai Ulanovo Žalgiriui atrodo toks nu, nepakeičiamas žaidėjas iš to lietuviško korpuso. Nes nu, jeigu Birutį paleisum, tai nu, kažkokį rasum kitą centrą, kitą variantą ten tarp visų Gebenų, Marekų ir taip toliau. Lekavičius žaidžia prastai, Žalgiris skina pergalės, irgi nėra nu, kažkaip sąryšio. Išgyveni su tuo jo. Ten Lekavičius dar turi metų. Trijų pasirašė. Okay. Dimšą aš, pavyzdžiui, pasilikčiau turbūt kaip roleplayeris, jisai gali būti, jisai neblogai ginasi. Aišku, reikia susikomplektuoti taip, kad Dimša netaptų į žaidėjų sezono metu, bet iš esmės jis gali būti kaip atsarginis solidus žaidėjas komandos. Kokius 5 gerus labai mačius uždė ir palymė, ir antram sezone galbūt dar jų daugiau. Šiaip Roką Giedraičio pasikeitė šiek tiek vaidmuo. Tadas Sedekerskio dariau interviu, jis išgyrė jo gynybą, sakė, nepelnytai nuvertintas, kaip jis gina šį sezoną Rokas Giedraitis. Ar tau įkrito akis, kad Rokas būtų kažkaip gerai besiginantis žaidėjas? Nežinau, aš taip stipriai gal nebuvau susikaupęs ties Giedraičių, neanalizavau, bet jis šiaip vis laik turėjo tokią uoslę gynyboj, kada iššokti perdaimo liniją, kada nukirs važiavo perdaimą, jis turi greitas rankas. Jis ant gemblinimo pasirinkdavo stylų nemažai tokio. Jo, tai jis gal neturi ten tų mega kojų, kad ten gynyboj įsikasės į grindis dengtusi, bet nu, jeigu Tadas sako, tai jis tikrai geriau žino ir mato iš arti visą tai. Man tai Tadas labai patinka dėl to, kad jis, nežinau, turi savyje tokio NBA žaidėjo amerikiečio profilį, kai tu žiūri į šono, jis atrodo toks atsipalaidavęs, labai mėgaujasi, nori įkraut per Heizą, nepavyko, bet man patinka, kad jis bandė. Ir imponuojama tokie žaidėjai, kur ateina atsipalaidavę, rodo tą pasitikėjimą savim. Gal kažkiek į Brazdeikį panašus va tuo atžvilgiu, nes Brazdeikis tiek nu, nelietuviškos mokyklos žaidėjas. Iš pažiūros liko ir atsidavęs, bet kita vertus visiškai atrodo susikaupęs visą laiką Tadas to pačiu. Jis atsipūtęs toks gerąją prasme, man atrodo, čia gal kad išnido. Gal, bet kai aš jį žiūriu, aš esu ramus, kad jis pastangų duoda 100%. Ne, jisai šaunuolis, man jisai žiauriai patinka. Penktadienį, tai man pasirodė toks papildomai, kiek aš stebiu į šį sezoną, tai papildomai emocingas toksai, nes ir su Juanu Penaroja buvo tas toksai, kurį jį ten gesina, tada po to bloko irgi jis ten atrodė, nu, bent jau žvelgiant jį atrodė toks labai susikrimtęs ir tai toksai, kur atrodė, nu, tikrai, man atrodo, papildomas motivacijos gavo žaisdamas Kaune ir tos emocijos vis tiek veržėsi per kraštus, nors jis dažniausiai toks ramus žaidėjas būna. Ir tai nėra laimėjęs niekad Kaune. Ir Rokas irgi nėra laimėjęs. Netgi su Alba nėra laimėjęs. Bet kai nebeliko Šaro, Rokas bent jau pradėjo sužaisti geras rungtynės. Čia yra mitas, aš pažiūrėjau, kad Kaune jis man atrodo vienas rungtynės yra sužaidęs prastai, bet šiaip jo vidurkis nėra ten prastas, man atrodo, beveik 10 taškų buvo Kaune. Aš atsimenu, kai Berlyne buvo užmėtęs. Gal iškai prastai žaidė. Ne, jis buvo labai vieną gerą mašą turės Berlyne su Alba prie Žalgirį ir laimėjo dar tada Alba atsimenu prie Šaro komandą. O šiaip Sedekerskis, matant, kas vyksta su Lietuvos rinktinės ketvirtąją poziciją, ko gero matom į pasaulio čempionate, jeigu čia nebus kažkokių force majeure, ne? Nu, tai aš jį ir Europos čempionate mačiau, bet čia gal klausimas... Ir olimpinė atrankoja, aš mačiau irgi. Čia gal klausimas, ar jis mato save, Aš iš tarp eilučių, ką jis sakė, kaip supratau, kad jeigu jisai važiuotų, jeigu būtų vaidmo, jis nenori važiuoti ir sėdėti ant suolo. Tai
Be abejo, kad aš matau. Ta prasme, mūsų komandoje 11-12 žaidėjai buvo Eigirdas Žukauskas ir Kristupas Žemaitis. Ir Echodas. Tai ir aš matau komandoje gerą Eurolygos sparną. Aišku, matau, čia nėra abejonių jokių. Teoriškai, žvelgiant tik tai ant popieriaus, tai atrodytų labai neblogai ketvirta pozicija, jeigu būtų Arnoldas Kulboka, kuris gali pataikyti ir toksai išplečiantis aikštę, ir to pačiu Sedekerskis, kuris gynybo ir toksai kietas žaidėjas. Tai tokie, ir irgi pataikyti gali. Ir jam kamulio nereikia, kas smagiausia. Tai tarsi, ant popieriaus tai atrodo gerai, bet kaip tai suklikins, ar tai Kazį Maksvyčią atrodys gera idėja, tai va čia klausimas yra. Beje, dar kalbant apie rinktinę, tai dariau praeitą savaitę interviu su Roku Gedradžiu, tai jisai nepatvirtino, bet sakė, kad nu, taip galima buvo suprasti, kad greičiausiai praleis vasarą rinktinės ir greičiausiai nusims dėl traumų ir dėl šeimos situacijos, tai Ir dėl to, kad dar nėra užlošęs niekad. Turbūt ir dėl to šito neminėjau. Kažkaip jam neina rinktinė. Iš šono atrodo, kad čia geriausia visiems rinktinė ir Rokui tiesiog palisėti. Nors teoriškai, jeigu jau dabar daug kas kalba, kad reikia pagaliau nueiti nuo to Sabonio Valančiūno eksperimento ar kaip čia žaidimo kartu ir daryti tą komandą, tik Sabonio komandą, tai Rokas Gedraitis šitoj, nežinau, situacijoje darant komandą aplink Sabonį, tai atrodo vienas svarbiausių žmonių, bent jau man, nes žiūrim, kaip sekasi Dagu Magdermatu, kaip sekasi Indiana, kaip dabar sekasi Kevinu Arteriu žaidžia karjeros sezoną kartu su Saboniu. Tai atrodo, čia yra toks pat profilis žaidėjo Roko Gedraičio. Mes tą patį kalbėjom praeitą vasarą, bet galiausiai jis nuvažiavo ir Francis Wagneris ten 30 taškų per jūsų išėjo. Gyvenimas toks, kad gali jį suprasti žmogiškosios pusės. Tu pabuvai 2019 pasaulio čempionate, pas Adomaitį visiškai 12 žaidėjų. Tada atrodo Kazys jau Roką Gedraitį čia išlaisvins, pastatys. Dar buvo Maskaliūno. Tada dar buvo taip, Maskaliūno tas epizodas, vadinkim tai epizodu. Ir tada važiuoju Europos čempionatą, jau kaip ir kažko tikisi, ten kontrolinių buvo neblogų rungtynių. Ir tam Europos čempionate vėl gaunasi, kad nu kaip neįsipaišo Gedraitis, taip neįsipaišo. Jį bando įstatyti į komandą, bet nu tu matai, kad tas neveikia. Ir tada iš žaidėjo pusės pamastai, nu viena, antra vasara, vienas, antras, trečias treneris ir gal tikrai jau dabar laikas kažkiek ir palisėt, paskirt vasarą kitiems dalykams gyvenime ir aš pilnai suprantu Roką, jeigu jis taip ir apsisprendys. Plus vasaro 31 gimtadienis, nors pats sakė, kad nesijaučia dar tie metai, bet vis tiek jau 31. Nu, kai jis vėliau pradėjo žaisti, apie šiek kitaip laiko supratimas. Man tai 3-2 labai jaučiasi. Tai va. Sunku jau užlovas pakils būna tai. Kai kuriom dienom. Tai profesionaliam krepšininkam turbūt dar turėtų labiau jaustis. Bet ypatingai išlipai ir ten net marškinius užsidėjai, puikiai atrodai. Pirmą kartą matau gyvenime su marškiniais. Nu tikrai ne pirmą kartą, net šitose laidose esu buvęs. Šiaip apie Roką, tai aš lieku prie tos pačios nuomonės, kad jeigu nori matyti Roką Gedraitį gerą, jis turi žaisti daug. 3-5 minutės, o rinktiniai tokios nėra tiesiog situacijos. O tai kodėl nėra, bet kas vietoj jo? Aš manau, kad Ulanovas, jeigu yra rinktiniai, jis žaisi 5 minutės. Jo, gerai, Ulanovas, bet dabar žiūrim situaciją, kad galimai neturim Grigonio šią vasarą. Tai kas tada, jeigu mes neturim ir Grigonio, ir Gedraičio? Brazdeikį turim. Nu, Brazdeikį, bet Brazdeikis. Sedekerskis, pavyzdžiui, didžiąją laiko dalį trečių žaidžia numerį, jie keičiasi vienas kitą. Bet Lietuvos rinktinė šiandien labiau ketvirtų įsivaizduočiau. Nu, tu turi Ulanovą Butkevičių, realiai trečius numerius. Nu, Brazdeikis irgi antras tretis. O antro? Nu, Brazdeikis gaunasi antras. Tai turim nemetančių žaidėjų 5. Brazdeikis pats ką tik sakė, kaip pataiko. 10-15. Kol kas pataiko. Oro basket irgi kažkaip buvo atkarpa, kai jis pataikė. Jis ir pabaigė turnyrą apie kem kažkur, ne, gal procentų. Nu, aišku, gal nėra tas snaiperis, kurį ten stageriais išvedinės ant metimo, bet mes... Žaidėjai irgi nėra stabilus metikai. Kalbant apie žaidėjus, smagu matyti Jakubaičio tokią gerą atkarpą. Kaip sakė Šaras po paskutinės pergalės prieš Bolonijos Virtusą, kad Rokas Jakubaitis žaidžia puikiai pastarai pusantrą mėnesį. Kitą piškį prasčiau, skaičiau Lekšo interviu su Roku, tai Rokas ir minėjo, kad nemažai prisidėjo ir nuovargis po tokių metų, nes jis per visus metus, gal 100 rungtynių sužaidė per kalendorinius metus, per visus trenerius. Krepšinio Pedri. Pedris irgi, jo. Ten. Žaidė viską, kas įmanoma buvo per kalendorinius metus. Nesibais kaip Pedri, nes jis, man atrodo, ten traumą patyrė po tų 100 rungtynių. Bet dabar kaip klesti. Dabar tai klesti, jo. Ir gavi klesti, bet ne apie futbolą gal. Kalbėkim, Žalgiris, Isaiah Tayloras pretenduoja tapti tokiu gelbėtoju, herojum. Matai, kad jisai čia viską keičia iš esmės grįždamas? Aš nežinau, kažkaip dabar manau, kad ir Žalgirio komandai mintis pagaliau savaitę ne apie Eurolygą ir ten lenktynės dėl to paštuoni. Reikia laimėti taurę. Prieš Prienus reikia laimėti. Įdė daug pastangų, kad laimėtų. Kas jis raudonas buvo, kaip aš dažniausiai buvo nu jau toks įraudęs.
Nu, aš vis tiek labiau gal sakyčiau, kad Taurė reikia laimėti. Prieš Prienus laimėjo. Tayloras grįš, jam gal reikės laikos. Ir taip dar negali sakyti, kad ten jau visai pajautė komandą ir sužaidė daug rungtynių. Tai labai nelaiku ir ne vietoj tą traumelę pasitaikė. Bet aš sakyčiau taip, nu gerai, po Taurės tu turi Realą ir Barsą. Išvykui. Sudėtinga čia tikėtis pergalių. Nu, aišku, šito Eurolygo visko būna, visko nutinka ir su tas pažalgiais jau nekartą stebino. Bet iš esmės, nu vėliau, aš ten žiūrėjau tvarkaraštį, bus tokių, nu... Alba. Realas. Kur privaloma laimėti. 10 maršų ir kai tu paminėjai Barsą Realas pirmi 2 ir tada lieka 8. Iš tų 8 reikia teoriškai 6 arba 7 iškovoti, kad būtum atkrintamosios varžybos. Reiškia elitinis lygis. Šiuo metu 4 komandos tik tokiu ritmu žengia per pasarąsias 10 rungtynių. Jo, tai aš gal... Realas, Olimpiakosas, Partizanas ir Valencija. Šiuo metu taip Valencija išsitraukė įspūdingai Joakui. Taigi pergalė. Reikia pripažinti, kad Žalgirio šansai patekti į masės yra nu, minimalus. Nu, tai prieš sezoną man jie dar minimalės netrodė, nei dabar nu, taip, atrodo. Taip. Tai čia reiškia, bet kas gerai. Tai faktas, puikų sezoną žaidžia Žalgiris. Ne, aš nežinau dėl Azijai Tayloro, kiek jis gali būti gelbėtojų. Kiek jisai gali temti Eurolygos komandą. Nu, tai akivaizdu, kad dabar Žalgiriui jisai prideda kokybės. Tai tu bent jau turi nu, krepšinką, kuris persivarys kamuolį, kuris gali pagreitinti žaidimą. Su jo bent jau turėsim atakoms 20 sekundžių, o ne 14-13, kaip pastaruoju metu. Arba na, aišku, Žalgiris yra išradęs naują formulę rezultatyvaus perdimo, tai tiesiog pataikyti lanką. Ir pirmam kelnį labai gerai veikia. Tai prieš Baskonį. Daug rungtynių buvo, kur tai veikė. Nors šiaip tų atkovotų kamuolių problema biškai buvo prieš Baskus, kad jie patys susirinko gynybą. Tai 16-11 pagal aš nežinau dėl Tayloro. Man... Bet daug lėmė tai, kad tiesiog toli kamuoliai atšokdavo po netikliumės. Nežinau, kokie mano lūkesčiai dėl Tayloro tiesą sako, nes per tą trumpą laiką, kai sužaidėjau Žalgirį, aš dar nespėjau įsitikinti. Vieną gerą kėlinį sužaidė. Jo, Bolonijai tas kėlinys ir nu, nespėjau dar kokios įsitikinti, kiek jisai pajėgus būt komandos lyderių, bet... Bet kažkaip sunku tikėtis, kad jis būtų prašiau negu Dimšo ar Lekavičius. Ne, tai nebus prašiau. Tai... Komandoj iki tokio absurdiško lygio trūksta ball handlerių, kad aišku, kad Tayloras net ir ne 100% formos jau kažkiek taiso situaciją. Tai čia be kalbų. Šiaip, nu nežinau, Lietuvos krepšinį žiūrėk apie ką be kalbi, nu visur ta pati problema, trūksta kas kamuolį varosi. Kalbėjom apie moterų rinktinę, kalbam dabar apie Žalgirį, kai amerikietis traumą gauna. Keista, kai kalbė sporto šaką krepšinį, kad nėra kamuolio persivalyti. Jaunimo rinktinėse dažnai galima pamatyti tų problemų su perėjimu vidurio linijos. Mm. Čia taip sukryta kortas, kad Gedraitis buvo po tokios sunkios lygos. Aš nelaikau jo tokių prastų ball handlerių, kaip atrodė tenai Stambulė, ar kur dar buvo. Ne, tai Atenose ten buvo. Atenose buvo 40 minučių ugnies. Kaip tu, sekundžių, ne minučių. Kaip tu, Mariu, dėliojai Žalgirio šansus kovo dėl atkrintamųjų? Aš gal nevadinčiau minimaliais, bet jie faktas, kad yra mažesni negu 50%, tai žvelgiant į tą tvarkaraštį 10 rungtynių, manau, kad 6 pergalės greičiausiai būtų užtektinai, bet čia turbūt atsirėmėm į tą dalyką, kad Žalgiris dabar turi neigiamus tarpusavio santykius su Anadolu, su Partizanu ir su Baskonė. Tai su Baskonė gal jis dar nėra toks skaudus, nes yra vienas ir tiesiog minusas, tai jeigu tarkim 3 komandos rinktų po vienodai, tai galbūt ištemtų tą vieną pergalę, bet labai svarbu, kad jeigu būtų surinktos 19 ar tos pačios 18 pergalių, kad nebūtų surinktos kartu su Partizanu, Efesu ir Baskonė. Tai čia būtų gerai, kad Virtusas įsimestų į tą. Jo, būtų gerai, kad Virtusas pati Cervenas Vesda irgi vienas prieš ją. Tai labai geras dalykas yra tas, kad Žalgiriui vis dar lieka nemažai rungtynių prieš tos tiesioginius konkurentus. Valencija, Fenerbahčė, Monako, aš nežinau, ar gali tiek pakrysti, dar Makabis. Tai o Makabis tragiškai iššūkose žaidžia. Tai va, tam esmė, kad jeigu tarkim paimam Valenciją, Makabį, tai ir turim prieš tos komandas tarpusavio pranašumą, nes prieš Makabį buvo vienu tašku pralaimėta išvykoj ir to pačiu taškas į lentelį, į sąskaitą. Tai žvelgiant taip, aš manau, kad 18 pergalių labai mažai tikėtina, 19 pergalių manau, kad geri šansai, tai dabar žvelgiant 6 pergalės iš 10, tai faktas, kad jeigu reikėtų prognozuoti, aš neprognozuočiau 6 pergalių, bet tai yra tikėtinas scenarijus, manau. Tai nėra 2019 scenarijus, kai Žalgiriui reikėjo 6 pergalių iš 6 gale su Šaru ir netgi tos 6 pergalės dar nebūtų garantavusios. Praėjo 5 metų vis ir Adonijus prikišo dar tą, kad jis netikė Žalgiriui. Man Žalgiris tokia komanda, kur manęs smarkiai nenustebintų, jeigu jie namie paimtų ir su savo darbinė dvasia nukautų Monako.
Bet lygiai taip pat manęs nenustebintų, jeigu jie visiškai random nuvažiavę į Berlyną atsirautų nuo Izraelio Gonsaleso kareivukų. Prieš Asvelį tą patį net. Nu, prieš Asvelį namie, tai jeigu pralaimėtų, tai labai nustebintų. Būtų skaudu. Okay. Aš tikai dėliuoju mintysę, kad Realas Bars iššūkos pralaimėjimai, Fenerbakčiai iššūkoj pralaimėjimas, namie prieš Olimpiakose, nu, pralaimėjimas, jau keturi pralaimėjimai. Šiaip kas? Dėl Realo ir Barsos gal yra tokia viltis, kur reikėtų taip pasąmonėje sirgti už Madrido Realą, kad laimės Copa del Rey, kad gali būti Madrido komanda ant pachmo. Dvi savaitės neprasičiūkins, kai palauk savaitę bus. Ne dvi, gal mažiau. Trys dienos bus keturios. Iki Realo. Ar iki... Nu tai jeigu jie Copa del Rey sekmadienį sužaidė finalą, Žalgiris Eurolygoje jau ketvirtadienį. Taip, ketvirtadienį žais. Nu tai prašau, tai laisvai gali būti pachmas. Nes su Barsa jau vėliau žais. O plus, kai Madrido Realas, ten Čiusas Mateo treneris, tai ten Sergio Julas to vyno tik tai trauks. Ir atbūlė trauksus. Atbūlė su tam tikru alkoholiniu gėrimu. Gali namušiais. Būti tikrai šiaip, kad dar žvelgint tvarkaraštį, kažkiek minusas yra tame, kad su, to, tarkim, su Barsa Realu, to pačiu, nu, Monako jau prie galo, bet su tom geriausiam komandom būtų palankiau žais gale. Kaip tarkim, tą patį Realo Žalgiris su Šauru tada pasigavo paskutiniam ture, o dabar žaisim tas su stipriausiam komandom artimiausiu metu, o su tiesioginiais oponentais pačiam gale. Tai čia nėra labai gerai, nes visada, kai žaisim prieš varžovus, jiems visada reikės pergalių, ir čia nebus, kad jau viskas... Kita vertus, kai kurie iš tų oponentų nu, vegetuojantis lenteliai, tai Alba Svelis su Bayernu žais paskutinį turą, kur Bayernas, manau, jau, nu, jau dabar jie iš principo kaip ir nusirašė. Plius minus. Ja. Taip. Tai jų motyvacija irgi tokia. Jo. Bejotina. Tu ryti paminėjai, kad kai Žalgiris yra tokie darbininkai ir taip kovojantis, gal Kasenčina gali nukrysti tą pergalę ir iššūko į Ispaniją. Kazys po vakarykščio mačo su Prienais paliudėjo šiek tiek, kad mes prarandame kovotojų identitetą pastarojame, tu nežiūrėjom savo krepšinę. Ir aš kėliau tą klausimą, kai Žalgiris labai gerai žaidė, ar įmanoma visą sezoną metu outhustlintų varžovą labiau norėti negu jie. Nu, LKL'e, tai tikrai neįmanoma. LKL'e ne, bet ir Eurolygoje, kai ateina ta rutina, kai ir varžovai nori laimėti ir jam labai svarbu laimėti. Aš nežinau, ar čia Žalgiriai tampa kažkokiu pranašumu. Aš nemačiau gal Eurolygoje tokių rungtynių, kur Žalgiris nesikautų. Bet aš mačiau tiesiog rungtynių, kur Žalgiris pralaimi talentingesnėm komandom su geresniais žaidėjais. O kad LKL'e kažkas nenusiteikė prieš Prienus griūtant niekieno kamuolio. Tu lygiai tą patį darytum. Jeigu aš būčiau Žalgirio žaidėjas ten su šešiais LKL žiedais ir atsidaužęs su Baskonija penktadienį, ar aš sekmadienį griūčiau ant kamuolių prieš Prienus? Jo, aš norėčiau, kad Karolis Lukošiūnas krystų ant kamuolio prieš Prienus. Dabar pasižiūriu paskutinį 3 mačą. Karolis Lukošiūnas 0.-11 naudingumo balų. Tapo tokių žaidėjų, kaip aš su mama kalbėjau. Jinai visas Žalgirio rungtynės žiūri, kad jai didžiausia šventė, kai Kazys nepabando išleisti Karolį Lukošiūną į aikštę. Ir manau, kad yra daug Žalgirio fanų, kurie masto lygiai taip pat šiuo metu. Mhm. Tai tiek žinių, ne? Turbūt. Kaip tu žiūrėjai su Prienais tą mačą? Ne, su Prienais nemačiau. Aš buvau įsijungęs. Tuo metu moterų rungtynę žiūrėjau. Esi išnuravę buvo Žalgiriečiai, tikrai nepersistengė. O dar tie Prienai krepšinio mekoje. Prieniškiai jo atvyko. O tu kur žaidė Madisone? Nu, taip supratau iš socialinių. Buvo galima suprasti. Okay. Čia meka. Ar galima Aivarui šokti reklaminę pertraukėlę? C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Geras vandeniukas. Kavytė. Kavytė. Kaip tavo Eurolygos praėjusi savaitę? Ką komentavai gerą? Kas paliko didžiausią įspūdį? Nu, teko komentuoti ir labai negyvas rungtynės Berlyno Albas Olimpiakos. Kodėl jos buvo šiandien atkeltas? Tiksliai net nežinau. Aišku, turėjom keistą tokį turą dėl tragiškų įvykių Turkijoje. Neįvyko rungtynės Efeso, Fenerbahčės, tai gavosi nukelti mačai, kurios vėliau reikės sužaisti. O Berlyne tai būna dažnai arena užimta, tai gal kažkas čia gavosi. Labai tikėtina. Koncertas koks. Jo, šiaip tai, ką, žiūrėjau Partizaną su Bayernu. Šiurpiai gerą formą Partizanas yra pagavęs. Aišku, galima kalbėti apie tai, kad pastaruoju metu jų kalendorius buvo toks neblogas. Nu, bet 9-11 jau. Tikrai. Ir vienu metu atrodo, kad jie gal pasikūrė štarkę, bet išvyko negali sužaisti. Dabar turim, kad jie išvyko prieš Žalgirį sužaidė 30 labai gerų minučių prieš Bayerną, sakyčiau, ir visos 40 ten buvo tokios solidžios, tvarkingos. Ir dabar, kai žaidėjai grįžė į rotaciją, turi ir tą solelį šiokį tokį želko. Partizanas tikrai atrodo kaip playoffinė komanda. Ir Pau su Valencija pasižiūrėjau.
ta Valencija kaip ir varžovas, konkurentas Žalgiriui, tai manau, kad daug kas kaip ir norėjo tos Pavo pergalės ir ta pergalė buvo arti, bet pritrūko truputį kantrybės Derekui Williamsui. Tai šiandien buvo per epizodas, aš nemačiau. Išsvarė. Aš mačiau, kad Gutaitis labai gerai sužaidė. Tu turime į paskutinę ataką? Aha. Nu, esmė ta, kad Valencija, aišku, pasibraižė derinį strategas Mumbrų, kaip paskui Krisas Džonsas po rungtynių sakė, kad visiškai neišėjo tas derinys, ir tada Džons įkišo kamuolį ir paliko pačiam vienas prieš vieną žaisti, ir jau atrodė, kad jis perlaikė kamuolį, ir Derikas Williamsas yra visiškai užspaudęs, bet Derikui Williamsui tiesiog pritrūko kantrybės, kad jis ant Kriso Džonso pamfeiko pasidavęs prašoko, ir tada Džonsas išsimetė tritaškį ir pataikė, ir vienu tašku Valencija laimėjo. Labai svarbi jiems pergalį išvykui, tai yra komanda, kur irgi tokia labiau namų ir gavosi čia visiškai atviros taškų lenktynės, kaip ir buvo galima tikėtis, Pavo prieš Valenciją. Debiutavo beje metas Tomas, snaiperis, prametė svarbią baudą, bet šiaip tai yra žaidėjas, kuris man žiauriai patinka ir aš, būdamas Eurolygos džiemų, imčiau, dėčiau pinigus ant stalo už tokį žaidėją, nes jų beveik nėra rinkoj. Tokių kaip free and kaip D, Jace, ne? Nu, dėl D, nežinau, gal ne, bet tai yra Jace Carrollo profilio žaidėjas, ar Kailo Kūryčiaus. Elitinis metikas. Elitinis visiškai snaiperis. Net nežinau dėl mikrobangės, jis yra stabilus. Okay. Jis yra stabilus metikas, kuris juda be kamulio, atsidengia. Ir man gaila, kad toks žaidėjas prisijungia prie Pau, kurie į nieką nepretenduoja šiais metais. Tai keista, kad niekas kitas jo neprisiviliojo, gal ir anksčiau. Jis Valencijoje yra žaidęs Eurocup, ten rinkdavo pataikymo procentus, ten 60, 50, 90, kažkas tai tokio. Superinis žaidėjas tikrai. Jis ir Eurolygui žaidė prieš tai, man atrodo, truputį, ar ne? Man atrodo, kad ne. Ne, debiutavo, man atrodo. Man atrodo, kad ne, jis Eurocup už Valenciją žaidė, išvažiavo į Torontą. Ten Nikas Narsas gal bandė, tikėjosi iš jo, bet būtent dėl to mažo saizo ir prastos gynybos, jisai vien dėl snaiperio įgūdžių nepritapo NBA. Šaras, kur eitų, jeigu nepratės sutarties su Barsu, aš pasižiūrėjau, 9-1 jau streikas per abu turnyrus. Vienintelė nesėkmė buvo prieš realą papratesimą, kur paleido pergalę. Formo negera. Laimėtinos rungtynės. Jo, niekas neapdinoja, neapčilba jų, tik kai pralami daugiau šnekama yra, bet šiaip Ispanijos žiniasklaidai išėjo naujieną, kad Barsa nori, kad jis susimažintų atlyginimą, Šaras to nenori, paskutinį metų kontrakto, jeigu nebus titulų, gali būti pokyčiai. Bet pažvelgus į tą lentelę, aš tik tai Milaną įsivaizduoju, kuris galėtų tokį įėjimą padaryti ir Šarą pasikviesti. Ir Šaras ten norėtų įdirbti, kažkaip sunku daugiau. Milanas labai tiktų, turi biudžetą leisti jam persitvarkyti komandą. Atrodo, kad tikrai ateina laikas su Mesina skirtis, kai toks sezonas. Mesina atleis Mesina? Nu, arba jam tiesiog pilnai pereiti į ten prezidento pareigas. Tiesiog nebebūti trenerių. Vienoje komandai Mesina ir Šaras. Čia klausimas, kaip... Aš nežinau, jie yra turbūt geria vyno ir gal... Tai vyno gal gerai yra, bet... Tai gal rastų bendrą... Bet tokie du ego vienoje komandai, va čia klausimas. Gal rastų bendrą kalbą, ką žinau. Bet aš sutikčiau, kad atrodytų tokie visai įmanoma karjeros. Aš sutikčiau, kad čia vienintelis variantas turbūt toks, nes yra keli faktoriai. Tai yra tos komandos, į kurias Šaras tikrai neis. Tai yra Realas... Olimpiakosas, nu turbūt Anadolu gal nebūtinai, nes jis netiek turi tų saitų su Fenerbahčia, bet vis tiek. Ir yra kitas faktorius, kad tiesiog yra komandos, kuriams nereikia. Tai tarkim, tos pas Fenerbahčia dabar, man atrodo, patenkintas su Itudžiu. Yra, nu, Panathinaikosas gal norėtų, bet manau, ten pats Šaras nelabai norėtų. Tai gal darbūt variantas yra Makabis, bet vėlgi čia, žinant, tą visą aplinką, tą spaudimą Izraelyje ir visą kitą, ir šiaip tą tokį nepastovumą dabar darbūčius išeina iš komandos. Ir žinant tai, kad jie prastesnėjo kontraktus vidurį sezoną su žaidėjais, kad Šaras gal ne visai šitas norėtų irgi tų žaidėjų. Jis jau Barcelona gal ir norėtų. Bet jie ir Vaida Boldina dabar prastesnėjo. Tai jie ten nemažai ir Sorkina pratesė, jo. Šiaip jis, Šaras jau kažkiek, man atrodo, nudegė su tuo Barcelona, kai jis atėjo ir iš esmės pirmus du sezonus žaidė su didžiaja dalim žaidėjai, kurie buvo lygiai iš jam ateinant. Tai tas pats Kalatės buvo pasirašytas tą pačią vasarą, bet anksčiau negu Šaras, tai jisai gavo, jį nesirinko Kalatės, tai man atrodo, kad irgi šitas kažkiek veiktų. Tai pagrindinis variantas tikrai yra Milanas, jeigu jau kažkur eis, tai tik Milano, nu, ne tik Milano, bet pagrindinis variantas tikrai. Taip atrodo, jo. Įdomiai, taip arba metai be krepšinio, kaip Guardiola. Arba jie po Barcelonos. Gerai gyvenimas susidėlioja, kai tu gali nesirengti kažkokių variantų, gali metus pasilisėti. Aš į Realą, į Olimpiakos, ne, nes aš žaidžiau kitose komandose. Tos pergalių serijos, ką tu minėjai, tai žinai, nu niekas labai taip nevertina Barcelonos
purtų reguliarkė, viskas atsimušai tai, ar tu laimėsi Karaliaus taurę, ar tu laimėsi finalo ketvirtą, ar pateksi galų galiai ir ar tu laimėsi birželio mėnesį ACB finalus. Tai... Pusfinalis su Realu laukia, akistata, jeigu pateks, aišku, abi. Labai įdomu šį kartą Karaliaus taurės turnyras, nes vis tiek finale bus viena komanda, ne Barsa ar, arba ne Realas. Ir Šaras sakė, kad laukia sunkiausia Copa del Rey per jo tą laikmetį dabar trenerių Barstui, nes jo nuomonė puikiai žaidžia ir Baskonija, ir Valencija, Malaga, Tenerife. Žuventutas namie. Žuventutas namie, jo, tai čia bus reikalų laimėti taurę. Tai Barsa irgi turės ir gali, nes Badalona iš esmės netoli. Barcelonas dalis praktiškai. Į traukinuką sėdi. Mm. Sangrija šauna ir važiuoja į savo, ne? Jeigu tiek daug apie alkoholį čia vis namiauko metai šiandien. Nu, tiek ir daug čia mėčių. Buvo jau trys kokie gal. Nu, per Realą. Galim pakalbėti apie rungtynės, kurios tau mažiau patiko negu moterų rungtynės, tai Lietkabelis prieš Venecijos su mano. Man jos mažiau svarbios buvo, ne tai, kad mažiau patiko. Čia koks tavo antras ar trečias mačas, ne Lietkabelio šį sezoną komentuotas Europos turi. Antras. Antras. Ir kaip Džemeilas Morisas, 6-7 trajakų, 28 taškai MVP. Puikus metimas paskutinis. Praktiškai susirėna, kad paliko dar truputėlį. Tai ten Deimo Lillardo logotipo. Bet šiaip, nu, žinai, jis pasikūrė pradžioj. Jam leido išsimest laisvam pradžioj, susimėti 3 iš 3, akivaizdu, kad gerai pasijautė ir baigė 6-7 tritaškys. Šiaip Lietkabelių rungtynės tikrai nebuvo lengvos. Teko vytis, gaudė tą Veneciją. Venecija ką tik buvo pakeitus savo buvus ilgametį trenerį. Jie jau paskelbė Pespachiją, bet Pespachijos dar nebuvo. Asistentas vadovavo, yra toj komandoj gerų žaidėjų, gerai žinomų pavardžių, ten Grangeris, Jeffas Brooksas, Metas Watsas, Markos Pisu, jo. Tai Michaelas Bramosas legendinis. Michaelas Bramosas vis dar žaidžia, mane tai šokiravo. Jono Mačiulė buvęs komandos draugas. Aš pamenu, kai spasakė. Šiaip Venecija daug prametė laisvų metimų, aš manau, kad truputį ir pasisekė Lietkabeliui dėl galutinio rezultato, bet... nu, žinai, mes Eurocup'e matom, kad kai Lietkabelis žaidžia namie, tai iš esmės jie vienose rungtynėse daugelį komandų gali pasiimti. Išvykui būna kitaip, su ta pačia Venecija minus 3 išvykui. Visi yra įveikiami jiems. Išvykui tai viena pergalė ir ta prieš rumūnų Klužo Napoli pavargusia komanda. Vos nepaleista. Jo. Nu, okay. Tai nežinau, ką daug pasakyti, galbūt įdomiau buvo, kad nu, įsilieja naujas centras Nikola Popovičius. Ir pradeda startą, Grisiūnas dabar jau visiškai išimtas iš rotacijos ir man tas Popovičius visai patiko dėl to, kad jis turi gerą krepšinio IQ, nu, žaidęs Amerikų universitete, visa kita, jis gerai skaito žaidimą iš short rollų, man panašus gal į Mitrovičius Vezdos tuo aspektu, kad kai žaidžia short rollą, gavęs kamuolį, ieško perdavimų, ieško įkertančio paleigalinę komandos draugo, neblogus įgūdžius polime turi, gynybos silpnas, tai akivaizdu. Nu, jeigu nebūtų gynybos silpnas prie įgūdžių polime, tai nežaistų Lietkabelyje turbūt. Bet neblogas žaidėjas iš tikrųjų. Ir jie šitose rungtynėse laimėjo dar galima sakyti praktiškai be Oreliko, nes Orelikui nepaėjo metimai, vėliau turbūt kažkokie skausmai buvo ar kas, jisai buvo pakeistas ir negrįžo į aikštę, tai teko didinti minutės ir Golomanui. Ir ieškoti sprendimų ten su Murausku į ketvirtą poziciją, bet Čianakas taip išmanevravo su stringančiais vėlgi žaidėjais, nes ir Kiulamaja klaidų darė, reikia antros pusės, bet taškų buvo ir nu Peno yra Peno. Vis tiek pavyko laimėt su Morisu to metimu, tai tie gal, nežinau. Nematai šitą mačą, Mariu. Šitą nemačiau. Jūs gal dabar apie rytą galėsit pakalbėti, nes tuo pat metu žaidė rytas Vilniuje ir kolega Žilvinas Aleksandravičius ten gerklę laidė džipę, aš su Lietkabeliu buvau užsiėmęs. Bet Lietkabelė buvo 7 pergalė per 14 mačų, tai jie jau praktiškai užsitikrino vietą atrinkamosiose. Įdomu, kokį tik tai varžovą gaus. Mačiau, kad įmanoma, kad veganai atvažiuos iš Tel Avivo HPL vegan friendly komandos pavadinimo. Nu tai nes įmonė tokia yra. Jo, veganiškų produktų. Bet kontraktą kokį sąlygai trūktų. O rytas antrą kelinę vidurį buvo minus 2 gal. 2 buvo, jo. Bet sugebėjo pasivyt ir likus dar ten paskutiniai minutiai. Buvo... 50 sekundžių buvo lygų. Lygus dėmonų pimo plus vienas dar. Ir tada užsportavo galiausiai puikiai šį sezoną žaidžiant bonus komandą. Šį pasižiūrėjau 2 pralaimėjimai Vokietijoje, tik tai Alba atsilieka. 2 kart Bayerną nukarą. O čempionų lygų tai pirmą mačią pralaimėjimą patyrė daugiau vien pergalės. Leupsenomas yra treneris iš Suomijos, Leupsenomas yra ir TG Shortsas, vienas naudingiausias ir Vokietijos ir čempionų lygos turių žaidėjas. Tai kokie tavo įspūdžiai to arenai nebuvai, tu žiūrėjai? Aš buvau arenai, bet kaip žiūrovas apsilankiau šį kartą. Opa, ir kaip? Jo. Patiko atmosfera topinė, kaip ir dažniausiai būna Jeep arenai, tai tas comebackas gal net geriau negu tarkim rungtynės klostytųsi taškas į tašką ir nebūtų tokių šuolių aukštyn žemyn, tai dabar kai iš 22 taškų grįžta komanda, tai čia
užsikūrus buvo maksimaliai arena. Tai šiaip įspūdis toks, kad tiesiog žaidė Rytas prieš gerokai aukštesnį lygio komandą ir mano supratimu tai tik ta Jeep Arenos faktorius ir TJ Shorts'o kažkiek nesumesti metimai, kuris galėjo jo sumest, leido Rytui pasivyti ir realiai kovo dėl pergalės, tai labai, labai apmaudu, kad pabaigoje taip nepavyko, nes buvo lygų, buvo 50 sekundžių ir iš esmės keli sprendimai, net nebūtinai sprendimai, bet epizodai galbūt nulėmė tas rungtynes, kur buvo tas Fosterio metimas galbūt kažkiek neparuoštas ar ankstyvas ir paskui dar buvo situacija, kur dar buvo galima kabintis ir Fridriksonas prasiveržė į baudos aikštelę, metė jam ganėtinai įprastą flauterį, laisvas pakankam ir nepataikė iš ten kelių metrų, tai tokia apmaudi pabaiga, kur viskas labai greit ir pasibaigė, ten iš esmės nebuvo nei kažkokių baudavimų. Labai įsitikė tas 7 sukalė taškus per 30 sekundžių. Ten, iš esmės jo, per porą minučių tą pasinę minutę žaidimo laiko praėjo ir baigės rungtynės, nors atrodė iki tol kabinos ir Rytas lipo į tą kalną, užlipo pagaliau, išsiveržė į priekį, bet subirėjo paskutinę minutę. Paskubėjo ten Fosteris, manau, 20 sekundžių, minus 2, tą trajaką per rankas iš karto metė, aš nežinau kodėl. Bet šiaip išsimušęs iš ritmo atrodo tos rungtynės, iniciatyvos per mažai ėmėsi. Pasyvus, va čia tame esmė, kad galbūt tu gali atleisti ten jam, nežinau, pramestus metimus ar kažką, bet visų rungtynių metu laukiai, tu atrodo žiūri, laukia, kol Fosteris pagaliau imsis to iniciatyvos, bet buvo tie pavieniai metimai, susirinko 14 taškų, bet turint omeny, kad tai yra rezultatyviausias čempionų lygos žaidėjas, 23 taškų vidurkis ir tokios rungtynės, kur reikia jo žaidžiama prieš ilgą, kad jis prieš tai sužaisdavo geriausiai rungtynės prieš geriausias komandas. Prieš Žalgirį sužaidė čempionų lygų irgi, prieš Tenerife sužaidė pakės rungtynės, o čia lauki to jo išsprogimo ir jo ir nebuvo. Ir toksai, sakyčiau, vienas blankiausių jo pasirodymų šį sezoną, ką mačiau, namie ypač turint omeny, nes išvykose tai matom, kaip Rytas atrodo, man atrodo, tik viena pergalė šį sezoną, tai visai kita komanda, bet namie tu tikiesi, kad bus tas emocijų pliūpsnis, tas rankų kilnojimas Fosterio, tas įprastas, bet nežinau, kas jiem buvo, bet ar čia gynyba kažkiek varžovų veikia ar kas, bet pasyviai net neatrodo, ir atrodo, kad komanda labiau yra vedama į priekį Echodo, Margirio, pradžioje Fridriksono ir Radzevičiaus ir gynybų ir polime, jis labai gerai greitas atakas bėga. Fosteris buvo toks šešėlė kažkiek. Skaičiavau, kad Rytas, jeigu svajoja išeiti kitą etapą, tai tikrai visas tris namie reikia laimėti. Tai dabar man taip jau sunki situacija atrodo. Nu, jiems labai, labai prasta situacija dėl to, jog jie prieš Manresą pralaimėjo berods 13 taškų. Tai jie, tarkim, dedant taip, kad jie prieš Boną pralaimė dvi rungtynės, abiejas rungtynės prieš akivaizdžius grupės favoritus. Prieš turkus, tarkim, laimi, prieš Manresą namie laimi, tai jie turi tris pergalės ir tokiu atveju reikia tikėtis, melsis, kad tiesiog nesurinks vienodai pergalės su Manresą. Manau, aš visiškai nesuramus, kad jie prieš turkus tikrai laimės. Aš irgi nesuramus. Manau, kad pralaimės. Su šita komanda, iš to ryto aš visiškai niekada nesuramus ir man kas dėl ryto labiausiai pykdo, tai kai tu matai, kad ten Juventus ir Reggie Lynch'us pasirašinėja ir panašiai. O jam kaip rinko tušė, taip tušė? Nieko neranda. Pinigų turim, bet tinkamo žaidėjo nerandam. Nu tai Valiakūno žais, gal Šimonį minučių duos. Šimonio buvo įspūdingas. Ta prasme, tai pirki tą žaidėją, kiek čia galima. Šimonis buvo palidėtas į aikštelę griusmingais plojimais ir išlidėtas iš aikštelės dar griusmingesniais plojimais, nes per pusantros minutės minus 4 naudingumo balai, man atrodo. Nu, toks šiek tiek prisvilęs jauno žaidėjo pasirodė. Klausyk, jau atrodė laikas pasistiprinti, kaip tik išėjai top 16, įveikė tą plėjimą, laukia KMT. Atrodo, tobulas metas. Dabar reikia kažko. Skelbkite apie Endūrą. Mes kažkiek pinigų gal turim, bet tinkamo žaidėjo rinkoje. Čia kas taip šneka? Bagdonas taip šneka. Čia balselį padariau, ant kiek tai yra man absurdiška, kai visi randa. Utena randa savo centrą. Jau nekalbu apie vilkus, kurie randa iš viso ten Jeffrey Taylorą. Arba Bucknerį. Arba Bucknerį, dar vieną centrą. Rytas nieko negali susirasti. Ta prasme, Rytas yra pozicija, kai tau stiprintis net nebūtinai konkrečią poziciją, tiesiog kokybės reikia. Tiesiog žaidėjo. Man jokinga. Arba tu tada pasaky, kad mes taupom ir neieškom. Ir viskas. Jo, ir nesirkantai sukasi, kad ten gali vos net 30 tūkstančių pasiūlyti per mėnesį tam naujokui, nes nebedaug tų mėnesių liko, bet aš nežinau. Tai o dabar jau kokia prasmė dabar stiprintis dėl to, kad LKL play-offams? Tikriausiai, nes čempionų lyga... Ant jau nespėsi, čempionų lyga jau važiuoja. Nu, artimiausias rungtynės už mėnesio. Čia čempionų lygos. Kovo 8 dieną. Teisingai rinktinių pertrauko ateina. Bet irgi tu jau esi 1-2, jau tavo situacija sunki, kad ten jau ir naujokas, neaišku, ar tave patrauks. Tai kažkaip va, tokie man tie ryto reikaliukai. Okei, o ryto ar tave išvysim Saulės mieste savaitgalį? Jokių šansų. Mintimis galbūt su mumis. Irgi sunkiai. Palsėti, planuoju šią savaitę, iškeliauju truputį palsėti. Tai bet futbolas, pertrauka bus?
Vyks futbolas, nekomentuosi tiesiog. Vyks, aš, nu tiesiog reikia palsėti, nėra Eurolygos šią savaitę. Karaliaus taurę palieku kolegom, futbolą irgi. Ir... Tai kita karaliaus taurė įsijungsi greičiau. Pasilsėk ir grįžk. Ispanijos? Mm. Badalona. Kažkurio metu gal ir įsijungsiu. Pasfinalį. Bet bus vis dėlto KMT su tavim bus. Ar be tavęs. Tu keliausi. Aš keliausiu su Kestu Rimkum pasikursit Pežo. Jo, mes iš Šiaulius, jisai į Salt Lake City, į skirtingas pusės patrauksim. Į kitą, kitos šalies užkampį galima taip pavadinti. Ar regi kažkokią sensaciją vienam iš kitų, iš dviejų pusfinalių? Rytas prieš Jonavą pirmasis, Žalgiris su Lietkabelio antrasis. Nu, dabar susitarkim, įsiveskim savokas. Ar mes laikytume sensaciją, kad Jonava vienose rungtynės laimi prieš rytą? Taip. Taip. Jeigu pateksiu į KMT finalą, tai sensacija. Nu, tai tada galim tikėtis vienos sensacijos. Nu, galima bejauti. Lietkabelis prie Žalgirį, aš manau, kad tikrai pešiosis. Aš jaučiu ir spėju, kad Lietkabelis labiau pešiosis prie Žalgirį, negu Jonava nukraujavosi traumatą prieš rytą. Man istorija rodo tai, kad kai Lietkabelį užsimeti lūkestį, kad jie ketvertė pešiosis, nesipešioja. Jie prasileidžia dvacoką ir to baigės visi pešiojimai. Patys pešioja, taip, taip. Pernai pasipešioja, pusfinalį ir dar kaip. Bet tada galvojom, kad o, čia bus titulas ir 4-1. Ir kai buvo užpernai, kai galvojom, kad gali rytą paimti pusfinalį, tada irgi pralaimė. Ir jų finalai su Žalgiriu, KMT... Beviltiškai. Tikrai be intrigos. Ne, aš nematau Žalgirio kliučių pasimti. Titulą. O dėl ryto ir Jonavos, tai kas ten žino, kas ten gali būti. Šiaip, nu aišku, jeigu reikia spėti, tai pistoletą kas nors pridėtų, sakytų, nu čia tavo dabar gyvenimo šansas, turi pasakyti, kad žais KMT finale, tai ryto Žalgiris. Tokį psichadarasį, kad tau ginklą pridėtų, kad spėtum LKL. O ką tu žinai, kokių žmonių būna šiais laikais, nu, jeigu KMT toks svarbus dalykas. Okay. Šiaip tai Jonava žaidžia gal septyniese. Tai iš kurių dar yra Valeika vienas ir Kreišmatas Lukas antras. Aš galvoju, kad jam neužteks Marvės ir Gazą rytos turėtų savo intensyvumą pasimti. Nieko čia naujo, Virgio Šeškos komandoms. Kiekvieni metai ta pati istorija. Čia nuo Rūdupio laikų. Nuo gruodžio, nuo sausio pradedama žais 6-7 žaidėjais ir kažkaip rezultatai daromi. Tai turbūt, kad vienos rungtynės tikrai gali rytą nustebinti, bet jeigu reikia prognozuoti, tai Žalgiris rytas vis tiek. Žiūrėkit, bičiuliai, mes kalbam apie komandą, kuri dviejų rungtynių serijoje per 85 minutės įveikė Nevėžį. Tai ar mes tikim, kad jinai gali vienas rungtynės pralaimėti? Aš manau, kad tikrai gali. Prieš komandą, kuri ketvirta ar penkta gal LKL. Tai manau, kad tikrai gali. Šiaip man... Jonavą yra šešti dabar. Jonavai pagarba nusipelnė tos vietos ketvertę, bet aš įsivaizduoju, jeigu ketvertė dabar būtų Vilkai, tai gal ir kitaip ir dėl Žalgirio kalbėčiau, nes kai tu matai, kad komandoje yra Jeffrey Tayloras, kad Keiveras gaunasi per Žalgirį ir Vulsus abi komandos geriausias ballhenderis ir galvotum, kad visai gali Kurtinaičio vyrai ten kažką nustebint dabar, tai netikiu Lietkabeliu, netikiu rytų Žalgiris, manau, kad ims trofėjų ir tiek. Gailis LKL galvas, kad nepašildė kamuoliukų prieš ketvirtfinalio burtus. Taip gavos, jo. MVP Ulanovas? Ar kokį nors ne, bet čia jau per banalu, klausyk. Čia MVP Ulanovo, kiek čia galima. Reikia uždrausti šitą pasirinkimą, negalima rinkti su Ulanovo. MVP... Aš tai turiu... Rūlė Šmitas. Opa. Aš tu Rūlė Šmitą turiu pasirašęs tarp kandidatų. Aš dar šalia turiu Birutį ir Brazdeikį. Aš Brazdeikį įmu. Birutis šiaip labai efektyviai žaidžia LKL ir prieš tokią lygą komandas jis gali pririnkaškų. Bet finale spėjo, kad jo tas vaidmuo gali būti labiau epizodinis atkarpų vaidmuo, o ne tas vedantis. Tai. Kai jau titulą žaidžiama, tai jau Heisa leisi ilgiau negu Birutį. Aš manau, kad Rūlė Šmitas... Brazdeikį, sako. Brazdeikį. Aš Rūlė Šmitą irgi labiau žaidžiu. Jeigu ne Ulanova, aš Ulanova pirmoje. Pirmas galimai, jo pirmas profesionalus titulas gali būti Brazdeikė, nes jis nieko nėra laimėjęs. Įtau, kaip švęs Brazdeikės jo titulą. Šiaip jo, kalbėjom, kad realas gali užvesti, gal ir Brazdeikės užvesti iki ketvirtadienį. Taigi lietuviai jie ten tokie paprastesni, pasidžiaugia kukliai. Šmitas, žiūrėk, tai pagalvojus, tarkim, žaidė prieš Lietkabelį, o Relikas jam labai parankus varžovas į paustą daryti, kaip ir ką prieš Baskonė darė. Golomaną išėjusi Santiegos irgi pasiema. Jeigu finaliai išeina prieš rytą, tai ten nelabai matau, kas gali atlaikyti Šmito fiziškumą. Gytis Masiulis gali, jeigu Šmitas pasižiūrės kaip Eurolygos rungtynės ir karjerą pabaigt po tokio vakaro, tai einu su Latviu.
ant MVP. Šiaip žiūrint istoriškai per tos 7 kartus, kai vyko KMT, 4 kartus vidurio polėjas buvo išrinktas, ar tai Lavernas, 2 kartus ar Antanas Kavaliauskas, ar Parafojus, arba Edgaras Ulanovas. Tai didžiausia tikimybė. Visi, kad... kurie nugarytę žaidžia, gauna MVP. Jo, nugarytę sužaidžia. Tai Birutis. O dėl... Arba Ulė. Vėl. O snaiperio konkursas reikia, ar matei sąrašą dalyvavusi? Pavardinė. Visai skamba ir rimtai, bet yra ir tokių variantų, kur stebina. Tu nustepsi dėl kokių gal pavardžių. Ok, Dominikas Domarkas yra pirmasis mažiau negu 30% metantis tritašius šį sezoną Prienų atstovas. Runkauskas, 3 kartus čempionas iš Gargždų, 40% šį sezoną. Kuksikas, dabartinis čempionas, kem 7. Čia pagrindinis favoritas, ko gero laimė. Tada Danielius Lavrinovičius iš Nevėžio, 3-2%, Matas Jagėla iš Neptūno 3-5, Mangas 3-5 Šiaulių atstovas, Biškausis 44%. Ir jis dalyvaus trajako konkurse, bus įdomu stebėti. Lukauskis kem 3 irgi, čempionų buvo 18-ais, Želiko Šakyčius trumbuotas, negali žaisti, bet Raikėlius pasvaidys. Šiaip galim lažintis, kad jis nespės išsimesti su kolos užsitaiso tą, ir dar trumbuotas. Čia kaip buvo su Ireland, kad atsimena, tenos atstovas nespėjo išsimesti su metimu, nes jis labai aukštai. Kažkas NBA buvo kažkuriais metais, kad labai daug metimų neišsimetė, bet nepamenu, kuris žaidėjas. Bet ten irgi buvo kažkas panašaus, ką aš įsivaizduočiau, Šakyčius ką padarys. Toliau stebinantis dalykai yra Benetekas Varadis, trajako konkursas su savo 32%. Gecevičius yra prasčiausiai šį sezoną metantis konkurso dalyvis, 28% tik pataiko, bet jis turi patirties, 6 kartas bus, kai dalyvauja snaiperio konkurse, vieną kartą laimėjęs 2019 metais. Tada Lukošiūnas, 3-7, Paulius Morausas dalyvauja, nes tikliausiai metantis LKL žaidėjas šį sezoną, kam 9 beveik. O pateko ir mėgėjas 17-metis Nojus, peros vardas, Nojus Radžius. Būtų Ignas Grinevičius patekęs, tai statyčiau už Grinevičių. Išlieka. Mhm. Okay, jis labai taiklus. Labai. Išstatinės padėties bet puikiai jam, metai. Bet jam gal reiktų išsimest visus 25 metimus iš vienos vietos. Ne... Jam širdis gali sustoti visą serijas metant, bet jisai nu, gerai pataiko. Iš vienos vietos į kitą. Lašius ir labai gerai pataiko. Ir tėtis prezidentas lygos. Čia keisa, kad neįtrynė. Keisa, kad neįtrynė į konkursą. Patentų žusų. Nepotizmo lengvo galėjo čia. Gerai. Čempionų tavo kas favoritas tapti? Šiaip Kuksikas. Aš už Kuksiką. Aš galvočiau, kad Kuksikas. Aš einu su Marty G. O. Su Marty G. Kas finale? Kokius du skirtumai? Aš sakau, Kuksikas su Runkausko dėdu. Runkelė. Aš nublemba, noriu tikėti, kad Lukošiūnas pagaliau pramuš. Jis ketvirtą kartą dalyvauja, bet jis du kartus pateko į pusinalį, vieną kartą. Gal kontraktą užsidirbs. Kokį kontraktą? Nu, kitam sezonui. Žalgirio? Ne Žalgirio. Pamatys kaptai. Nu, iš tokių rimtų, tai Lukošiūnas, Gesevičius ir Kuksikas. Nu, Runkauskas dar. Lukauskas irgi tas pats, nenuvertinčiau. Kokie 5-6 yra kandidatai, matau. Bet šiaip man patikdavo stebėti snaiperį konkursą. Viena iš įdomesnių KMT dalykų yra, tai laukiam. Ir pasižiūrėsim, dėjim konkursą nepasilgai. Kas galėtų dalyvauti dėjim konkursą dabar? Kas galėtų. Lukausis yra dalyvavęs, gal galėtų dar dalyvauti. Atsimenu, kai dalyvavo Lukausis. Atsimenu. Yra tų žaidėjų, kas galėtų dalyvauti, bet žinai, man paskutinis konkursas dėjimų tas, kur pasikvietė kvestinę žvaigždę iš Latvijos, o Juventusas savo legionierių atidavė tau į konkursą. Bestas beros buvo kanadietis, jisai pasiruošė gerą programą, padarė gerus dėjimus ir tu vis tiek tą piniginį prizą atiduodi Latvijai, kuris svečio teisėm dalyvavo. Tai blemba, tavo lygos komanda rizikuoja žaidėjo sveikatą. Ta, duoda jam eiti į dėjimų konkursą, daryti tos akrobatinius skrydžius ir tu duodi kažkokiam Latvijų mėgėjui savo prizą. Tai jau tokią nepagarbą parodė Juventusui tuo metu ir gal ir gerai, kad užrišo tas konkursas, jeigu toks yra požiūris. Aš atsimenu, Bestas ten per 3 žaidėjus peršakės. Jis gerai krovė. Nu. Bet tai man atrodo, kad jis ne Latvijai pralaimėjo tokiam Gediminui, Lietuvai kažkam Dunkeriui Mažiukui. Jis buvo Latvijos kažkas. Latvijos. Buvo ir tas Gediminas kažkoks vieną kartą. Profesionalus dėjikas tas Latvijos buvo. Nu, tai viskas ok, nu pasikvietė, tas lečius padarė šou, bet gal tada tu jam, nu, neskirk prizo, kuris yra tavo lygo žaidėjų skirtas, o išsiveža kažkoks bičas, kuris nieko bendros tavo lygą neturi. Kuris sak savo darbą daro. Darbas yra dėti, tu jam ir taip jau turbūt sumokėjai už tai, kuris važiuotų. Dar duodi jam prizą. Tai ne, dėjimų konkursą nepasilgau. Nepasilgau, aš ir LKL, aš šiaip kas pretenduotų dalyvau tokiam, jeigu jau rengtų. Tayloras. Jeffrey Tayloras? Gal pašoktų. Ar Isaiah Tayloras? Ne, Jeffrey.
Vulso. Mm. Iš tokių, šiaip nežinau, iš tų žemės dabar, LKL komandos. Tai nėra tose komandos pikčiau kokių kraunančių, Utena neturi ten kokių? Gal ko būtent? Žvėriuko. Nu, pikčiau, kad įkrauktų. Net nežinau, čia reikėtų pagalvoti. Šiaip jo gėlą šuolį turi. Igi Brasdeikis gal padarytų tau kokį įdėjimuką. Šiaip netrodo. Fosteris būtų. Pakyla biškį. Fosteris šiek tiek pakyla. Nu, tokia gal ir pabaiga, šiaip ką Marius vyks, jis atliksyti, kaip sakiau, tai kviečiu sekti, bus turinu ko nemažai. Kada mačas iš šeštadienį sekmadienį bėjau? Iš sekmadienį pirmadienį mačas, iš šeštadienį sekmadienį tie konkursai. Įgūdžiai. Nepridėjai kelnes gavęs notificationą, kad savo strumelę patyrė? Biški buvo, bet pamačiau tą, yra tie skirtingi lygiai, kur yra questionable, probable ir panašiai, tai man atrodo buvo tas žemiausias lygis, berods probable, tai... Tai dėl to vilties išliko, kad žais Sabas mano akivaizdai. Mm. Tai turėtų būti viskas gerai. O Markanina pasirinko vietoj Zaino į starto penketą, nes jų tai vyksta Salt Lake City. Turbūt, kad susidėjo ir šitas, ir tai, kad jisai buvo aukščiau tam bendram balsavime žiūrovų, medijos ir žaidėjų. Sabas, man atrodo, buvo penktas, jis gal ketvirtas buvo ar kažkas panašaus. Tai turbūt šitas ir šiaip Markaninas taip gal labiau matomas, net nors dabar jau turbūt Sabonis vien dėl komandos rezultatų matomas ryškiai. Mhm. Matei Roberto Konsaičio cirką šilutį? Mačiau. Nustebino? Žinau, ar nustebino, bet tiesiog apgailėtino. Jo. Pramėtė greit ir iš partijos, ir iš kandidatų į merus. Nelabai greit parų užtruko. Ir šiaip kaip tu... Parą laiko čia skaitas politikoje daug? Ja, bet nu, gerai, leidžiamas kažkiek į politikavimą, bet tu kandidatų į merus pasikvieti žmogų, kurio tu nepaklausi tokių esminių klausimų. Čia vienas pagrindinių klausimų visiems turėtų būti. Tai va, būtent. Merus. Čia nėra kandidatas į tarybą, čia yra kandidatas į merus. Jūs žinot, kodėl neatsakysiu klausimą, nežinom, kodėl. Aš irgi nežinau, dėl to, kad Mitiščiuose gyvenai. Planuoji grįžti Kimkūn treniruot, ką žinau, kodėl tu neatsakai. Ta prasme, šūdą pasakėjai, nu, tiesiog, tai ačiū ir viso gero. Jo, tikriausiai, kad planuoja dar ateiti Rusijai dirbti, jeigu toks atsakymas. Nu ką, buvo malonu, su ryčiu susitiksim biškį dabar vėliau, ne tu kitą savaitę skipinsiu podcastą, tai už porą savaičių pamatysim tave su šitais marškinukais. Su šitais gal nebūsiu, gal vėl prie džemperio grįšiu. Geru tavo atostą. Patogiau žymysiu. Koks planas laisvam? Daug žiūrėsiu futbolo, daug žaisiu antro PlayStation'u. Antro vis dar žaidė? Ne penktų? Namie penktų žaidžiu. Ir daug glosysiu šunį. Tai skamba neblogai. Normaliai. Bet Lietuvoje, ne, vietinis turizmas. Vietinis turizmas. Supratau. O iš tavęs, Mariu, ką lauksim? Įspūdžių, lauksim turinuko, lauksim lauktuvių. Bus smagu, manau, tau. Turėtų būt. Išvažiuoju ketvirtadienį, tai žiūrėsim. Bus turino kažkiek tikrai. Selfiuką su kokiu celebričiu. Prisirenka ten greitai. Dėl tų selfiukų labai greitai gali būti su žirklutėm akreditacija perkirpta. Tai bet mes tikrai turim Lietuvoj daug žurnalistų, tai, kurie aš labai mėgsta šitą riziką paimtų. Turim. Europos čempionate matėm iš arti. Matėm. Buvo visokių. Ne tik selfiukų buvo. LNK žurnalistas nerežinau, jis pats jisai pasivežė. Ir Dončičiaus parašiuką ir Jėnio, ne? Gal jokičių. Jo, pasieko paimė ir mušinėjo. Buvo smagu. Aš tau pirmas kartas bus? Pirmas. Su žaižių savaitgalė. Pirmas, apskritai, pirmas NBA rungtynėse bus. Tai pirmas NBA rungtynės bus Rising Stars challenge, paskui jau eisim prie rimtų dėdžių. Grįš atsivertęs į mormonų tikėjimą. Mm. Alfa, tau užplos. Vieta įdomesnė. Pasitaikė šį kartą ne Čikaga, ne Niujorkas, ne LA, o... Viską apie pranašą Josephą Smithą papasakos grįžęs iš Salt Lake City'o. Ir Džonas Stoktonas negyveno su Karlu. Šiaip su Džonas Stoktonu galėtų. Su Džonas Stoktonu įdomesnių temų čia galima išvyniot, pasikalbėt. Milijonais atletų mirštamas skiepų, pasak Džonas Stoktonu. Tono Kaberdas gyveno irgi šalia, tai gal prasilenksim kažkur gatvėje. O kas iš lietuvių žurnalistų? Mačiau, kad Turbado išskrydas. Tai kiek žinau. O daugiau nieks nedeleguos? Kiek žinau, tai nežinau. Bent jau kiek aš žinau, tai ne. Ok, tai ką? Galbūt kažkas nesiskelbė. Aš palieku jums šitą studiją pasikalbėti apie NBA krepšinį. Tai buvo pikenrolas. Susitiksim dar šią savaitę, o tam kartą ačiū, kad žiūrėjot. C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.